kalbėsim apie tai, kas buvom, ko tapom galbūt, o ko tapsim, bus kitos paskaitos apie tai. Tai pati pradžia turi būti visą laiką taškas, ar ne? Netgi ir mūsų gyvybėj prasideda taškas, mamos tėčio atsiradimas, arba mūsų atsiradimas pas mamos ir tėčio. Ir taip ir homo sapiens, kaip sakiau, yra dvi tos teorijos, regioninė ir pasikeitimų teorija, kad tiesiog vienoje vietoje gimė, o ta multiregioninė apie tai, kad keliose. Ir vat jeigu pažiūrėsim, pirmieji yra atrandami Omo upės slėnyje, Omo parke, kuris randasi Etiopijai, netoli Kenijos. Ir pirmieji homo sapiens kaulai, kurie jau dažnai pasitaiko, yra būtent šitoj vietoj. Ir iš čia, galima sakyti, prasidėjo mūsų kelionė, iš šitos vietos. Tai jeigu pažiūrėsime, čia labai lengva pagal genetiką pasižiūrėti, pagal pokyčius genuose, kaip mes keliavome, tai tam, kad pasiektumėm dabartinę Aziją vadinamoje, Sirijos teritoriją, Jordanijos teritoriją, Turkijos, mums prireikia vos ne 100 000 metų. Kelionė iš to taško prie Etiopijos iki taško prie Mažosios Azijos, Anatolijos greičiausiai regione truko apie 100 000 metų. Tokio ilgio kelionė. Toliau ten žmonija skilo į kelias atšakas ir iš čia 60-70 tūkstantmečių į Australiją ir Indiją atsikėlė. Kita dalis apgyvendino Tibetą, į Europą atsikėlė prieš 45 tūkstančių metų. Iš į Šiaurės Ameriką viena banga pro Kiniją, pro Beringo sąsiaurį prieš 26-34 tūkstantmečius ir kita dalis iš Japonijos prieš 12-15 tūkstantmečių ir trečia dalis Šiaurės Amerikos gyventojų prieš 15 tūkstantmečių iš Europos atsikėlė. Tai vat visą šitą genomą galima atrasti ir atsekti. Ir žmonės, labai įdomu, iš esmės nedaugom kito ir tai buvo medžiotojų visuomenė, šamaninė visuomenė, kuri, kaip vienas draugas geras šamanas sako, mes nežiūrime dangų, mums jokių žvaigždžių nereikia, mums užtenka žemės. Ir mes žiūrime į žemę, kad neužkliūtumėm kur koja, vaikštoje, medžioja, gaudo, ir jeigu jūs pasižiūrėsit centrinės Afrikos, sakykime, čiabuvis, pasižiūrėsite centrinės Amerikos džiunglius čiabuvis, pasižiūrėsite Indijoje gyvenančius čiabuvis, pasižiūrėsite Australijoje gyvenančius aborigenus, jūs nepamatysit jokio didelio skirtumo. Jų santykyje su tikrove. Yra viskas sukasi apie žvėris, jie yra gamtos dalis, dangus jiems mažiausiai rūpi, jiems rūpi ta aplinka, kurioje yra, tai yra šamaninė kultūra. Ir ta šamaninė kultūra, iš esmės, jinai tiesiog pas mus įrašyta genuose. Jeigu sugrius visą šitą, ką sukūrėm, šitą civilizaciją vadinamoj, mes būsim tokie pat kaip Australijos aborigenai. Kas skirtumo? Iš karto pas mus viskas pasiruošė išgyventi tokiuose sąlygose. Ir jeigu vėl žiūrėti genomus, mes priklausome vienai iš genetinių grupių, aš po to daugiau apie ją, I, N ir R1A ir R1B, kuri, kaip sakiau, į Europą atėjo labai prieš 40 tūkstančių metų. Tuo metu Europa atrodė maždaug šitaip, Lietuva buvo visiškai po ledynu. Lietuvoje buvo ledas ir dar kartą ledas tuo laikotarpiu, kada pasirodė pirmieji homo sapiens. Prieš maždaug 10-12 tūkstantmečių tie ledynai kai kuriuose vietose pradėjo leisti, stirpti ir čia pasirodė vienas kitas medžiotojas, kur mes priklausome šitam regionui. Tai va, galit pasižiūrėti Angliją visą po ledynų, Daniją, pusę Vokietijos ir iš esmės pusę Ukrainos į beveik iki Moldovos. Ledynai. Buvo vienas, viskas po ledo. Tuo metu ir sausumos daugiau, nes vanduo buvo lede. Matome Angliją susijungusi su Prancūzija, Sicilija su Italija, čia Šiaurės Afrikos krantai, Juodosios jūros nebuvo, buvo tiesiog ežeros, Baltijos jūros iš viso buvo po ledu tuo laikotarpiu. Čia Aralo jūra buvo milžiniška su Kaspijos susijungusi į irgi ežerą.
Tai va šitoj vietoj yra spėjama tik neaišku kur tie humanoidai, homo sapiens, prieš maždaug 10 tūkstantmečių ir susimaišę su neandertaliečiais. Nes mes turim 4% genomos neandertaliečių. Šiai dienai tokie faktai yra. Tai vat neandertaliečiai yra senesnė. Jeigu mes 200 tūkstantmečių turim, tai jie apie 600 tūkstantmečių. Irgi moksliškai, kažkodėl tai apie juos yra labai mažai šnekama, labai mažai tyrinėjama. Jų išnykimas irgi yra labai mažai tyrinėtas priežastis. Ir tai kaip apgaubta kažkokia tai paslapties kraista, tai va, jeigu kažkas tai galėtų atidžiau jos patyrinėti, gautumėm labai daug įdomios informacijos. Kas tai buvo neandertaliečiai, kur aš mačiau tiesiog laidas kelias, kur buvo netgi pabandyta atstatyti tą neandertalietį ir išleisti Londone į gatvę. Su veido bruožais, tik tai tie, kada prengė iš laikiškai. Ir niekas net neatsisuko į jį. Tai yra, sakykime, labai panašų žmonės į mus. Tik šiek tiek stambesnių bruožų, stambesnio sudėjimo. Šiek tiek. Bet tyrinėta labai mažai šiai dienai yra, neandertaliečiai. Yra tik tai vienas faktas, kad maždaug 4% genomos mes turime bendros. Ir tas mus labai atskyrė nuo, sakykime, brolių Afrikoje ir brolių Kinijai. Labai stipriai, ką mes galim pamatyti iš mūsų. Tai vat, viskas kartu. Ir yra įdomu, vadinamieji tie junk, tušti genai, sakykime, ar ne, tai pas jų yra daugiau tuščių genų. Ta genetikos profesorių, kuris prie genomos dirbo projekto, ir kai šitą pasakė Londone, kažkokioje tai konferencijoje milžiniškai, kad vadinasi tų brolių mūsų iš Afrikos ir Kinijos genai yra regresiniai, tai yra šiek tiek, taip sakant, žingsnis atgal, tai jį išmetė. Nežiūrint tai, kad jis už tai Nobelio premiją gavo. Tai išmetė iš darbo. Bet, nu, jisai kaip genetikas, kaip mokslininkas pasakė, kad pas mus yra daugiau genomos įjungta, bet tas daugiau yra 0,5-1% kažkur tai. Tai yra, jie arčiau tos pradinės kažkokios, o pas mus išeina kažkokia tai, ir nieks nelabai žino, nurašė ant neandertaliečių tą genetinę mutaciją. Bet ar tai buvo genetinė mutacija savarankiška, ar tai buvo nesavarankiška kažkokiu, tai va čia galėtų labai kažkoks labai įdomus tyrimas, bet aš nežinau, kodėl nieks netyrinėja šito, bet tiesiog sakau, kad kas nori, gali labai per fondus labai gerą profesoriaus laipsnį pasidaryti iš tos ryties. Jo, kaip straipsnis, kad sako straipsnius, už straipsnius ne tos, kurios skelbia daugiausiai pinigų gauni, už tos straipsnius, kurių neskelbia gauni daugiausiai pinigų. Jo, tai va čia galbūt irgi vienas iš tų straipsnių, kur žmonės gali pabandyti surinkti duomenis ir gal, žiūrėkit, gyvensit šiltai kažkur tai kitoj šaly. Tai, bet tai yra, paliksiu aš tą kol kas laikotarpį, nes, sakau, nėra tyrimų beveik. Ir tik tai tie, kad taip, neandertaliečiai turėjo tą šamaninį meną, ir jeigu mes paimsim, kaip sakiau, Australijos gyventojus, paimsim Centrinės Amerikos gyventojus, Afrikos, pamatysim, kad tiek menas, tiek matymas, tiek supratimas pasaulio yra tapatus, ženklai, visi yra beveik panašus, apeigos labai panašios, visa sukasi apie aplinką, kurioje gyvenu, apie medžius, apie žemę, apie žvėris ir susijungimą su jais. Tai yra, jokių gyvenviečių tenai nėra, visą laiką klajojama, nu, tiesiog paskui to žvėris, paskui kurios jie maitinasi ir keliauja. Toksai vat šamaninis gyvenimo būdas. Nėra pastovios vietos, judi paskui maisto šaltinį. Ir va čia pirmasis toks lūžis ir labai lėtai, jeigu pasižiūrėsim, sakiau, 100 tūkstantmečių tam, kad iš Afrikos išeiti reikėjo 100 tūkstantmečių homo sapiens. Ta teritorija, kurią jūs matot, maždaug pasiekėme prieš 40 tūkstantmečių, bet šį čia, be šitos vietos, absoliučiai jokios istorijos neįmanoma pradėti. Tos istorijos, kurią mes suprantam, tos istorijos, kurios gaminys esame mes. Be šito, jeigu kas pradeda šią dieną istoriją, iš esmės istorijos mokslų nesidomi. Taip galim pasakyti. Jeigu istorijos vadovėliuose šitose nėra vietos, tai irgi labai abejotimas vertės tie istorijos vadovėliai visi. Tai va, yra Gobekli Tepe, vieta, Urfos regionas dar taip vadinamas,
kur vokiečių mokslininkai prieš 7-8 metus pradėjo tyrinėti. Ir va ši čia yra lūžis. Lūžis, iliuzija, ar ne, kuri tapo tikrovę žmonijos istorijai, žmonijos gyvenimo. Ir va šito lūžio esame mes išvestinę. Mes esame šito lūžio išvestinę. Jį padarė moteris. Visa šios dienos kultūra, civilizacija, religija, viskas yra šito vietos Göbekli Tepe išvestinė. Viskas. Viską, ką mes suvokiam kaip namus, viską, ką mes suvokiam kaip praštą, viską, ką mes suvokiam kaip namai bendrai tokie pastovus, miestai ir gyvenantis ir viskas. Tai yra. Ir čia yra moters, galima pasakyti, gimimas. Moters kaip deivės, kaip karalienės, kaip žemės gimdytojas. Kas tai yra? Dabar, kai pasakojau pirmoji daly, jūs prisimenat genetinius skirtumus, vyriškus, moteriškus. Vyrai išleido, jis nubėgo, partempė tą mamutą namo ir viskas tvarkoja, vaikus jinai maitina ir vėl tasai bėga, jai ten to matymo kampo užtenka, kad tą teritoriją nuskanotų, kur ogos, kur sudėti tenai šaltiniai ir visa kita. Moteris žino, kur ir kaip išmaitinti vaikus, vyras kaip tarnaujantis personalas laksta. Ir parneša vis kokį nors grobį. Šitas paprotys iki pačiai dienai išliko įrašytas mūsų genomai. Labai paprastas pavyzdys. Ir jūs visi prisiminsit, kad jūs tą patį darėt. Nesąmoningai, bet darėt. Na, dabar žinosit, kad tai darot ir galėsit kartuoti sąmoningai. Ateina vaikinas pas merginą. Ir sako, einam į kavinę. Arba einam į kiną. Ir visos merginos žino, ką tai reiškia. Ir visi vaikinai taip pat žino, ką tai reiškia. Niekam nepaslaptis, kom gali vaikščiai tie į kavinės ir į kinus baigtis. Nebūna šiaip sau. Ne? Dažniausiai vaikinas domisi mergina, mergina domisi to vaikinu ir jeigu įdomisi, jei įdomus, jinai nueina su juo. Tai va iš tų senų laikų, kai vyrai išbėgdavo, išliko paprotys masajų gentyse, toks pat, kai vyrai grįžta iš medžioklės pirmieji, jie visą laiką prie durų kabina plunksną. Pirmieji, kurie grįžta į kaimą. Ir eina pas be abejo gražiausių merginų to kaimo. Ir ten gyvena, kol maistas nesibaigia. Kai maistas baigėsi, jis tą savo povo plunksną tenai, sakykime, ar kitokio paukštelio plunksną pasiema ir vėl bėga į mišką. Jeigu jis pradeda senti, jau visai, visą laiką dažniausiai iš viso jau plunksnas galimybę pakabinti nebeturi jau jokios. Jau nurašytas visuomenės narys visiškai, niekam jis nebereikalingas. Nes dažniausiai toj visuomenėje tas, kuris dirba lauką arba parneša maisto ir skaitomas vyru. Kuris neparneša maisto, jis jau nebe vyras. Tai vat toj visuomenėje, kas pirmas parbėga į kaimą su grobiu, gauna pačią gražiausią merginą. O jeigu jau paskutinis, tai tada pas, taip sakant, ten, kur plunksnos kabinčiau, nebereikia. Ir dažniausiai už kaimelio ribų būna jau tas. Tai va, ir tas išliko kaip pakvietimas vaikino į merginos į kavinę. Nes mergina nori pažiūrėti, ar jisai išmaitin šeimą, o vaikinas nori parodyti, kad taip jisai išmaitin šeimą. Ir todėl pasąmonėje didžioji dalis neatsispiria pasižiūrėti tokiam pakvietimui. Nežiūrint tai, kad ką, nu vis tiek reikia pabandyti. Tai, kad genai šaukia. Pažiūrėk, ar jis geras medžiotojas, o vaikinai, ar jinai gera šeimininkė. Iš karto. Ir pasąmonėje dėliojasi vat, visi tokie dalykai. Ir šį čia aš taip įtariu, be abejo, ten tos vaikinas dažniausiai bus toksai, su lenskusin ir to lenciugu 50 kg. Ir nu, kiek galim taip gyventi iš vienos pusės. Tas grįžta toksai, nu ir vėl pabėga. Kiek su tokiu galim gyventi, todėl kad intelektų protiniai skirtumai, kaip sakiau, genetikos pasekoj, moterų labai aukšti reikalavimai, o vyrų labai maži reikalavimai. Įskaitant į genetinės mutacijos, kurios apsigyvimais dažniausiai baigės. Tai šitoje vietoje aš įtariu, arba vyrai visi išbėgo kažkur tai ir labai ilgai nepaparėjo į tą vietą. Iš viso. Arba jos ten lokėjai ir liūtai suvalgė. Ir liko moteris. Maisto neliko. Labai didelė tikėtina tikimybė. Nes šitoj vietoj prieš maždaug 11 tūkstantmečių, 12 tūkstantmečių buvo pakeistas maisto šaltinis. Šitoj vietoj. Todėl sakau, istorija be šitos vietos yra ne istorija iš viso. Tu, kas tai vyksta? Göbekli Tepe. Šios dieninės Anatolijos regionas. Turkija. Turkija, Anatolija, jeigu kas domisi. Galit nuskristi labai gražus kraštas, ten daug kurortų. Ir ta pačia proga aplankyti šitą vietą.
Tai dabar jau atidarė neseniai. Tai žodžiu, žemaitiškai dar taip ir sakau, Anatoli. Tolina čia, tikrai toli. Bet aišku, šia kita prasmė. Tai tenai tikėtina, kad moteris, bandydamos, stebėdamos gamtą, iš tos mėsos, iš tų žvėrių, kurios maitina šamaninę visuomenę, pakeitė maisto šaltinį į grūdus, kurie visi genetinės mutacijos, kviečių, rūgių yra iš šito regiono. Čia jie kaip pikžulė auga. Visur, kaip pikžulės auga. Tiesiog vat auga. Ir gal stebėdamos paukščius, gal stebėdamos dar ir bandydamos, jos atrado visiškai kitą maisto šaltinį. Ir va tas maisto šaltinio pakeitimas viską pakeitė, visiškai absoliučiai viską pakeitė, kas buvo įprasta žemėje. Ir jeigu mes būtumėm gyvenę, taip, sakykime, čia įsivaizduojate, įvyko tik tai, jeigu 200 tūkstantmečių inkim homo sapiens buvimą, tai įvyko tik tai prieš 12 tūkstantmečių. Tai čia iš viso tame 200 tūkstantmečių laikotarpį labai mažas laikas. Bet kas yra istorija, vat aš istorijimu kaip kokybinius įvykius, kurie įtakoja gyvenimo kokybę, gyvenimo aplinką. Ne dažniausiai pas mus yra pasiekmės kažkokios tai, o priežastis, kodėl tos pasiekmės atsidaro, dėmesys nutraukiamas. Tai vat man dažniausiai ne chronologija, o įvykis. Įvykis ir dar kartą įvykis, kuris po to keičia ir kuria chronologiją, tą laiko juostą. Tai va, čia ir yra ta pradžia, kurioje moteris sukūrė tai, ką mes šiandien turim. Rūbus. Tokius. Ne lapus, ne paukščių plunksnas, o tokius. Namai, kurie nesikeičia paskutinius, grubiai, sakykime, 10 tūkstantmečių su namų žydiniu. Nesikeičia gyvulininkystė, nesikeičia raštas labai stipriai, bet tai viskas yra moterų išradimas, ne vyrų. Viską pradžią padėjo moteris. Ir dabar žiūrėkit, jeigu iki šito krašto užėmimo dauginimasis buvo, ten, pažiūrėkim, nedidelis kiekis ir labai lokaliai pagal archeologinius radinius, tai ši čia, kai maisto šaltinis buvo užtikrintas, dauginimasis tiesiog prasidėjo kaip skrusdelinė, nežinau, muselinė ir dar kas bičio vily. Tiesiog sprogimas dauginimas žmonių. Sprogimas demografinis, nes jeigu tu turi, kas yra ląstelė, jeigu ląstelė pastoviai stresiai, jinai užsidaro ir degeneruoja. Prasideda degeneracinis procesas, irimo procesas, vyksmas, virsmas, irsta, irsta ir iširsta. O jeigu nėra to streso, jeigu nėra tų sukretimų, iš karto prasideda dauginimasis, netgi kūno ląstelių. Ir taip žmonijos visuomeniai čia, moteris nuėmė stresą visiems vyrams, savo pačioms ir prasidėjo 365 24-7 kopūstų ieškojimas vaikų. Ir labai sėkmingai pradėjo ieškoti, nes iš šito taško prasideda taip pat ir demografinis sprogimas, kurio iki tol nebuvo. Tai va čia, iš tikrųjų, moteris yra priežastis, kodėl žemė šiandien atrodo kitokia. Va čia yra pati didžiausia paslaptis, kad ne vyrai už to stori, o moteris. Ir va ta dalis yra dalinai paslėpta nuo pačių moterų. Ir moteris dabar kaip uždarytos atominės elektrinės, kleidžia radiaciją aplink save, nes jas uždarėm mes vyrai, iškeldami vyrą kaip dievą, o moterį kaip visiškai velnio išgama netgi, nuodėmių irštvą. Nu čia aš bažnytinės mokslas buvo tam tikras. Raganas gaudė, moteris nuodėmė atnešė į pasaulį, ar ne? Tai vat iš tada, kai mes gyvenom prie tos uždarytos atominės elektrinės, kuri yra moteris, kuri funkcionuoja, sakykime, 25 pavaros, 25 langai ir 1600 pavarų ir 1600 langų. Tai tu uždarai tą atominę elektrinę ir tada prasideda aplink radiacija. Ir ta radiacija iškart vytina, nuvytina visus. Milžiniškas kiekis karų, nes geriau kariauti, negu namo sugrįžti. Ir pažiūrėkim vyro amžių. Trukme. Kas gyvena ilgiau? Lietuvoje 15 metų netgi moteris gyvena ilgiau. Jo, tai vat čia moteris deviškumo nuplėšimas baigėsi visiškom katastrofom žemėj. Čia apie tai trečioji paskaitoj bus apie tai daug. Bet aiškiai reikia įsisąmoninti, kas tai padarė. Ne vyrai. Civilizacija, kaip mes tokią suprantam, sukūrė moteris.
pradžia pokyčio ir nuėjimo nuo gamtos į gamtą, netgi galim pasakyti. Sugrįžimas į darną su gamta buvo moteris. Ne vyrai, o moteris. Kol kas to regiono tyrimai kalba, pavyzdžiui, aš iš karto pasakysiu, jeigu pas mus dievą mes sukuriam pagal savo atvaizdą, ar ne? Ir todėl, pavyzdžiui, pelės tikrai bus pelių dievas. Pati tobuliausia deivė yra pelė. Ar ne? Pati tobuliausia utelių pasaulio bus utelė. Žvaigždžių sistemoje kažkokia tai žvaigždė. Dabar ir pagal tai formuojasi archetipai arba memai, arba tavo vaizdiniai, kas šitame pasaulyje vyrauja. Ir tada iš meno, vat kaip ir sakėt, ar ne, yra menas, ir iš meno, kuris vyrauja, iš tų ženklų, simbolių dar kitaip tariant, galim pažinti tos kultūros vyraujančius stereotipus arba archetipus. Jeigu mes dabar imsim dabartinę, mes visiškai dar neseniai, prieš 100 metų, pamatysim, kad visa vyraujanti kultūra yra patriarchalinė, išskirtinai vyriška. Tai, kad visi atvaizdai didvyrių, visi atvaizdai dievų yra tik tai išimtinai, išskirtinai vyriški. Kalbu apie Budą, kalbu apie Kristų, kalbu apie Krišną, kalbu apie Mahomedą, kalbu apie visus kitus prieš 100 metų dar. Ir tie archetipai šitam pasaulyje vyrauja menas, kuriame yra nieko kito kaip moteris su dideliais klubais, su didelė krūtinė, motina, moteris deivė. Šitam mene išskirtinai vyrauja šitas įvaizdis. Kiek aš mačiau archeologinių tyrimų, kiek aš mačiau archeologinių kasinėjimų, baigiant Gimbutienę jau. Baigiant, aš nepradedant, bet baigiant Gimbutienę, ar ne, tai vatimo aš tą regioną, ir dar Gimbutienės regione jau, čia senesnis regionas, Gimbutienės tyrinėtame yra tas pats menas, kuris čia vyrauja. Ta prasme, aš galiu pamatyti tą testinumą archetipų, dar kitaip vadinamų memų. Tai šį čia aš tą matau. Ir taip, kaip šiandien, vat, sakiau, moteris gyveno nuplėštos, su nuplėštu, taip mes gyvenom tam su nuplėštu deviškumu, vyrai. Kas pagimdė radikalų patriarchalizmą, radikalias patriarchalinės pasaulėžiūros, kurios yra krikščionybė, islamas, judaizmas, budizmas, net, hinduizmas. Tai yra radikalios, ultraradikalios pasaulėžiūros, kurios nuplėšia moteris deviškumą. Ko pasiekoje mes turim begalybę karų. Nes moteris yra ta, kuri visą laiką rūpinsis, kad vaikas turėtų gerbuvę, o tada vyras į tokius namus geriau jau nepareis. Tada jau jisai mirs ne moters mylimos glėbi, o kitą vyrą apsikabinęs mūšio lauke. Na, ir mes matom visuomenę, kur iškrypia vyrai, apsikabinę vienas kitą, miršta mūšio lauke. Tas visiškai neseniai buvo antras pasaulinis karas, gali pasižiūrėti pačią didžiausią pedofiliją. Ir pederastė, atsiprašau. Vyrai apsikabinę vienas kitą miršta mūšio lauke. Nemylimą moterį ir vaikus augindami, bet vienas kitą apsikabinę. Iškrypimo lygis pats aukščiausias. Šitas regionas, sakau, ypatingas tuom, kad ši čia gimsta, dar aš vadinu, ir mokslas. Kaip kalbėjom apie mitą, apie pasakas, kuriuose yra įamžintas tos pasąmonės archetipiniai būsenos apie žmogaus tą ryšį su meškinu, su lokiu, sakykime, apie žmogaus ryšį su mišku, su upe. Tai yra tam tikri dalykai, kai ta žmogiškoji dvasia persipina su gamtos dvasia. Ir ten yra užslepta, tai ir yra. Ir tai yra šamaninės kultūros liekamas. Šį čia mes randam mokslą. Tai yra sistema, graikiškai, sakykime, senai, net indoeuropiečių sistemos pradžia yra žodis tab. Pas mus išliko labai gražus žodis. Stabas. Oi, koks baisus žodis, ar ne? Stabas, tai čia jau kažkaip baisiau nebegali būti. Bobutės česnako rinkė užsidės, kad negirdėtų to žodžio. Bet nuo staba, kažkodėl tai toks labai nuostabus žodis visgi. Arba stebėti, stebuklas. Kažkokie tai ypatingai svarbu žodžiai. Tai va, sistema yra nes kas kita kaip stabai. Stabų visuma, per kurią tu stebi tikrovę. Ir ta tikrovė tada tave per tos stabus pavidalina. Va čia yra senasis sistemos prasmė indoeuropiečių kalboj, etimologiškai. Tai ką moteris padarė? Jie sukūrė mokslą.
Nu, ta prasme, tie pokyčiai. Čia aš jau manau, kad šitoj darbavosi vietoje iš tikrųjų labai daug vyrai. Nes vieno dalyko nepasakiau pirmoji daly. Pirmoji paskaitoje tai yra, kad pas vyrai yra baltosios smegenų masės labai daug. Ta baltoji masė smegenų yra atsakinga už abstraktų mąstymą. Abstraktum latiniškai yra tai, kas virš kelio. Tai, ko nėra tikroviai. Abstraktum yra tai, ko nėra tikroviai. Tai va, vyrų ta baltoji smegenų masė atsakinga už tai, ko nėra tikrovėje. Norit netikrovės, duokit mums. Mes jums padarysim netikrovę neįmanomais kiekiais. Tuo, kad tas baltoji smegenų masė atsakinga už matematiką, sakykim, patys geriausi matematikai vyrai. Už abstrakčius dalykus, menas, dailė. Už atsakingas, už lygiai taip pat, už muziką, kur yra abstrakcijos. To, ko nėra tikrovė, tai yra matematinis pasaulis. Tai mes tada galim jį padaryti. Tai yra galimybių neribotų pasaulis. Ką ten galim įgyvendinti, mes tada paėmam ir žiūrim, kiek angelų telpa ant adato galvos tenai. Tai buvo rimtos diskusijos holastinių laikotarpį tenai viduramžiais. O kiek angelų telpa ant adatos galvutės. Arba va kaip kažkas klausimo, jeigu Dievas susikurs, ar jisai galės tą akmenį pakelti. Jo. Ir tada visi susirenkam ir samprotaujam. O kad tai tikroviai neįmanoma įgyvendinti, tai yra 100%. Bet mums tai tikrovė, vyrams. O jums tai netikrovė, toje, kad iš to vaikų nepamaitins. Jo, ir tokiu būdu be abejo vieni tie niekam tikė pasilieka toj filosofiniai mokykloje, o tikė moterims išeina pas moterų. Ir žiūrėkit, politika pas mus dažniausiai eina jau niekam tikę vyrai. Akivaizdžiai. Visur. Jau daugiau niekur jie nebetinka, išskyrus eiti greuti viską. Ir jie ateina, tai visiški visuomenės outsideriai. Nes moterims tokių nereikia. Pažiūrėkit į tą gyvenimą, kurios moteris su jais gyvena irgi. Tai vat, tas baltoji smegenų masė atsakinga už abstrakcijas. Ir va šičia yra įdomu tom, kad Göbekli Tepe'e vietovėje mes randam pirmą kartą mokslą susistemintą. Tai yra mokslą su padaryta kaip staba. Bet ta staba, va, sakau, jinai pas mus veiksmas. Tai yra stebėjimas tikrovės per tam tikrą daiktą. Veiksmo, kuris įtakoja tikrovę. Ir va čia mes randam pirmąsią šventyklas. 7 metrų aukščio akmenis, iki 50 tonų sveriantis. Pirmosios šventyklos pasaulyje. Kaip jie tai padarė, man iki pačio sunku įsivaizduoti, bet tai yra realiai archeologiškai patvirtintomis 9500 metai prieš Kristų. Tai yra 11 tūkstantmečių, 10 tūkstantmečių atgal, 11 grubiai. Tai įsivaizduoju, čia yra menas, dirbiniai, kurie šiai dienai labai sudėtinga būtų netgi padaryti. Bet padarė. Ir jokių bėdų dėl to. Kažkokiu tai. Mažo to yra, matom, 4 stabus, kurie surišti ir su žemės pusėm, ir su ketvirto, kaip aš sakiau, yra vandens buviai. Šita ledas, vanduo ir garas. Yra dar 4, vadinama plazminė būsena. Tai va ta plazminė būsena, šiaip jeigu ką, jinai yra senas graikiškas žodis, etimologiškai susisijęs su žodžiu plazdena. Tai yra velėna. Tai yra vėlė. Plazma yra pažodžiui, graikiškai vėlėna vėlė. Tai vat plazdenti ir yra tas ketvirtas vandens būvis. Sakykim, eteris kažkoks, tai ir panašiai. Tai vat čia irgi pamatysim tą 4, tą perkūno kryžį irgi. Ir čia, jeigu vyrai iš paskos lakstė tenai bizono odegos, šerno odegos, ten vilkų, lapių ir visų kitų, tai čia paukščių, tai čia mes matome, kad į tie stabai yra pripildyti žvėrių atvaizdais ir mūsų kalboj zodiakas yra antrinis žodis, pirminis yra žvėrinis. Žvėris, žvėrinis. Jeigu zodiakas nieko nepaaiškina, tai žvėrinis, žvėris paaiškina viską. Tuo, kad lietuvių kalba ilgiausiai išlaikė matriarchalinę kalbą. Tai yra moteriška kalba. Tuo, kad biblinė kalba, egiptietiška, šumerietiška, graikiška yra biblinė kalba. Jinai užmuša matriarchalinį pasaulį, matriarchalinį supratimą. Tai yra galimybių matematinis pasaulis, filosofinės kalbos, kurios nieko dažniausiai su tikrovė neturi. Bet jos įaugusios į tą senąją kalbą, kadangi pas mus biblinė kalba netėjo, tai mes esam laimingi išlaikę pačią seniausią kalbą, lietuvių kalbą.
Prūsų kalba be abejo yra dar senesnė, jeigu žiūrėsim, bet jinai yra mirusi, o mūsų gyva. Todėl lietuvių kalba yra raktas iš esmės į pasąmonę žmogaus, į sąmonę, per sąmonę ir panašiai, nes tu gali pakliūti tą pasaulį. O čia mes matom tos keturis tabus su žvėrimis, kurie priklausomai nuo metų laikų žvėrinės, jas perkelia į dangų, žvėris. Išė ir žvaigždė, ir žiūrėti, ir visa kita, surišt. Ir visos šventyklos yra kaip gimda, kaip moteris gimda, visos, išskirtinai. Nes saulelė arba mėnesėlis dažniausiai yra mėnulio kalendorius naudojamas, nes jis yra šiaip ir tiksliausias, būtent mėnulio. 9 dienos, gaunam 27, o 9 naktis ir 8 diena. Atsiprašau, 27 naktis ir 8 diena, 28. Ir moteriškas ciklas, mėnesinės iki pačiol to vardu pavadinimas yra. Ir vaiko gyvimas, mes viską matuojam mėnesiamis. Nesaulės kalendorių, 13 mėnesių tame yra. Ir be to, jeigu paimsim apskritimas, yra tobulas 12, ar ne? O 13 gaunas kiaušinio formą. Tai vat, kadangi ir žemė kiaušinio formos yra, tai mėnulio kalendorius geriausiai atspindi visą tą gyvenimą. Ir kadangi savaitė buvo iš 9 dienų, iš iki pačiol išliko 39. Tai yra 27. Tai yra mėnulio kalendorius. Laikmatis. O visos kaip gimda ir tą žemę motinėlę apvaisindavo tėvelis mėnesėlis. Visur mėnulis toj kalboj bus mėnesėlis, o motinėlė bus arba žemelė, arba saulelė. Tai yra dvi. Ten greičiausiai jau močiutė, o čia ta vaisinga pati žmonelė. Saulelė. Nes jeigu į pasakas eit, pasiskaitykit, pamatysit. Jo, bet čia maždaug pirmosios šventyklos ir nuo šventyklų galim prasakyti, prasidėjo tas mokslas, kaip po toksai. Nes čia buvo sutelktas dėmesys į virsmus gamtoje, kurie įtakoja žemdirbio gyvenimą. Ir čia reikėjo stebėti gamtą išorę, kad tu nuspėtumėjai, kada ką daryti. Ir jeigu mėnulio kalendorius, aš apie saulės kalendorių galbūt ketvirtoj paskaitoj, Grigaliaus, tai mėnulio kalendoriai buvo svarbus ne valandos ir laikos, kurį mes dabar esam parduoti už valandas į priekį, nes mokesčiai nuo to priklauso, nes tiek valandų dirbi. Tai ten buvo skaičiuojama, ką tu turi padaryti šį. Pasodinti medį. Išplauti tenai, sakykime, rūbus ar dar. Tai buvo darbai. Ne valandom skaičiuojama, o darbais, ką tu turi padaryti mėnulio kalendorį. Irgi labai įdomu yra. Ir iki pačiol pasižiūrėkit, seni žmonės gyvena pagal mėnulio kalendorių ir jūs pamatysit, kaip būtent sako, čia sodinti reikia, čia reikia tą daryti, čia pjauti, čia... Viskas eina pagal darbus, ne valandom, o darbais. Grigaliaus kalendorius padarė mūsų visus vergais, kur jūsų valandos parduotas bankams. Į priekį. Įkainuota ir kiek gyventojų tokios yra pajamas. Čia yra visiškas nuzombinimas, visiška vergija. Dabar tie pokyčiai, žiūrėkim. Jeigu iki to laiko mes matom tiek mene, tiek archeologiniuose radiniuose, kad nebuvo naminių gyvulių. Nu, nebuvo. Buvo maždaug prieš 16-17 tūkstantmečių šuo atsiranda tose olose jau tarp tų akmens amžiaus vadinamų žmonių. Ir bitės, kurios laukinės pakankamai, ir medžiokliai tai yra pritaikyti, ir jie tokie daugiau jokių nerandama naminių dalykų, jokių naminių gyvūnų. Tai vat pirmasis, kas iš karto atsiranda šitam regione Anatolijos, yra ožkos, naminės, kiaulės, avis ir karvės. Tai yra visa, ką mes šiandien žinom kaip naminį gyvūną, maža to, kad grūdų padarė tai, kad mes pakeitė maisto šaltinį ir nebe šaudėm tų žvėrių, nebe žudėm, mes perėjom prie grūdų, tai dar mažo to, pažiūrėkit, į moterų netgi santykį su gamta, su gyvūnėliais. Jo savo dvasia, savo tą psichinę galę, sielą dar kitaip, jo sugeba užvaldyti ir žvėris. Nes mes matom, kaip yra prijaukinta karvės, kiaulės, avis, oškos. Viskas yra prijaukinta ta gale, kurią turėjo moteris. Nes tada vyrams medžiot nebereikėjo. Mes kaip vyrai pasitraukėm į antrą planą. Mes pasidarėm tai, kas jūs esate šiai dienai šitoj patriarchaliniai visuomeniai.
Pasidarėm tik tai darbinis kažkoks tai gyvulys, kaip dabar didžioji dalis moterų yra tam, kad gamintų maistą, kad plautų kojines, kad pasirūpintų degeneratų dažniausiai. Kuris miršta kito vyro glėbi mūšio lauke. Ar politiniai arenai, ar tai cirko arenai, ar tai kovos lauke, kovos ringė kokiam nors. Ir tada atsiprašau, bet tai yra taip. Vietoj to, tai to laiku, sakykime, ar nebuvo moteriškas pasaulis, kuriame vyrai turėjo beveik tą patį vaidmenį, kurį jūs šiandien moteris turite šitam vyriškam pasaulyje. Bet aš trupučiuką daugiau papasakosiu, katės buvo prijaukintos, vištos. Žiūrėkit, mes jau nebežudėm, netgi paimkim, mes žiūrėkit, žvėrių, gyvulių nebežudom. Mes juos prisijaukinam ir kailį iš jų daromės, kiaušinius imam kažką, visiškai pasikeitė. Ir tada ta visuomenė sustoja klajot, nustoja iš karto klajokliškas gyvenimo būdas, pradeda burtis į bendruomenės, į gyvenvietės, kurias valdo moteris, deivė motina, nes iš jos viskas išeina ir jinai viską apsprendžia. Paskutiniai, kurie buvo prijaukinti, yra arkliai. Maždaug prieš 6000 dabartinės Ukrainos teritorijai. Ir va čia, va to laikotarpis yra paskutinis, kada moteris dar valdė tvarkėsi. Nuo šito laikotarpio išeina mes vyrai. Ir nuo to mes nebeturim nei vieno prijaukinto naminio gyvulio. Nei vieno. Iki tol, kol buvo matriarchatas, tai yra moterų valdžia, buvo visiškai kitas pasaulis. Labai sunkiai šiai dienai įsivaizduojamas, bet lietuvių kalboje išlikęs. Ir aš keletą tokių dalykų po to iš kalbos paminėsiu. Tai va prieš 11 tūkstantmečių randami jau grūdinės kultūros abu Hurėjos regione Sirijoje. Ir įdomiausia tai, kad tos bendruomenės pačios yra išskirtiniai pacifistinės taikas. Yra išlikusios kelios matriarchalinės bendruomenės iki pačiai dienai, kur moteris tvarkos. Tai yra Nagovasi, Kasi tautos, Meghalaya, Indijai, Peru, Mačigengaja, Berberų beje visuomenė. Buvo tokios pas mus etruskai, keltai, sarmatai, Čirok indienai, Irokezai, Hurono indienavai, Sami kultūra. Irgi yra, kuom jos išsiskiria. Ten yra visą laiką moterų, motinų taryba kažkokia tai, kuri tvarko bendruomenės gyvenimą. Jis yra išskirtinai pacifistinė, jokių karų ten nebūna. Visiškai. Vyras laikomas vyru tol, kol dirba lauką ir prižiūri gyvulius. Kai jis nebedirba lauką ir nebeprižiūri gyvulius, jis nebe vyras, kitas gali ateiti dirbti ir prižiūrėti. Dažniausiai senosiose kultūrose ir šitose yra išlikę pas mus pasakose, vyrai, ypač su apsigimimais ir kitkom, yra tiesiog pašalinami iš visuomenės, iš bendruomenės. Selekcija. Nu, kam reikalingas būdavo. Išliko daug pasakojimų ir vietų, pavyzdžiui, Hadas, Gado, gėdos vieta Spartoje, kur tos kūdikius išmesdavo tiesiog. Buvo čia daugiau Spartos, jau vyriškai kariniai visuomeniai, o šitose klausimas reikėtų daugiau patyrinėti. Bet yra vienas, kas akivaizdu, kad šitoj visuomeniai buvo daug patystę, dabar vyrai apsidžiaugs pradžiai. Buvo daug patystę, vienas vyras, maždaug 3 moteris. Ir tai visur aprašoma, pradedant mūsų pasakomis. Kur 3 seselės, 3 mergaitės ir panašiai maudosi, ten berniukas iš krūmų iššoko, kaip ir priklauso, už tų sparnų čiumpa ir panašiai. Ir tada ta mergelė ką daro, sako, o, nori turėti mane, arba mano seserį, ar dar kažką, tai yra vieta, kurioje tu gali ateiti, pasidarbuoti šiek tiek ir mes pažiūrėsim, ar tu tinkamas į vyrus. Ir skaitykit moteris pasaką, žinosit, kaip vyrus atsirinkti. Tai yra, kad moteris, tai būdavo senaja kalba boba jėga. Boba jėga. Tai yra boba, baba yra vartai senaja kalba, o jėga ir yra jėga. Jėga dar išliko kitoj kalba, bet jie etimologiškai neturi paaiškinimo. Kai pas mus kalboje yra daug paaiškinimo, aš po to daugiau pereisiu į tą sanskritą ir kitas kalbas. Tai yra boba jėga, tai yra jėgos vartai, kurie atrinkdavo tos vyrus, kurie yra tinkami ir
atmesdavo to, kurie netinkam. Ir žiūrėkit, tas bernelis eina pas tą bobą jėgą. Ten pilna galvų ant stulpų kažkokių tai kitų bernelių, kurie nesėkmingai egzaminus išlaikė. Na, ir taip jisai prieina ir jam duoda vieną darbą, ten paprastą fizinį, po to duoda kažkokį tai kūrybinį, po to duoda dar kažkokį tai intelektualinį ir panašiai. Ir žiūri, jeigu jisai išlaiko tos visus egzaminus, tada prašom, va mergelės, o jeigu neišlaiko, prašom stulpas ir dažniausiai ten ir pasilikdavo. Tai ne vyrai atrinkdavo moteris, o moteris atrinkdavo tos vyrus, kurie yra tinkami ir su tais gyvendavo. Šiaip iš tikrųjų aš kartais net ir jokais ir rimtai sakau, šitai visuomeniai šiai dienai reikėtų tą patį padaryti. Nes didžioji dalis vyrų yra niekam tikę ir mes turim ne šeimą, kuri, sakykime, yra dvasiškai ir ūkiškai. Kas yra šeima? Tai yra dvasinis ir ūkinis sutarimas. Tų dviejų šiai dienai žmonių, bet yra, sakykime, kitos šalis, kur ir trijų, ir keturių, ir penkių, ir šešių sutarimas. Ir tai yra be abejo, čia yra kaip kai, bet Lietuvoje vyrų didžioji dalis yra visiškas brokas. Totalus brokas. Tu pasireiškia alkoholizmu begaliniu ir, sakykime, ypač į kaimo rajonus nuvažiuoji ir matai visiškai nelaimingą moterį, visiškai, kurią muša, audžia, kuri yra darbinis gyvulys ir vyra, kuris išeina, prisigeria, vėl sugrįžta. Moteris dirba, išlaiko ir tą vyrą, išlaiko ir vaikus ir dar gauna į akį už tai. Ir tada matai, kad moteris išlaiko keturis kampus, kuriame ketvirtam guli dar vienas pijokas ir jinai jo kojines kalbė. Tai yra dvasinis teroras, moters. Ir pažiūrėkim, kiek tai ilgai teroris, taigi... suprantat, kaip kai žmogus išeina į kažkokį tai dvasių pasaulį, šiuo atveju prisigėręs, jisai iš jo ir nebegrįžta dažniausiai. Jis išėjo į pasaulį ir iš pasaulio nebesugrįžo. Grįžta kažkoks tai erelis kalnų, kurio darbas yra parodyti, kad jis yra erelis, nes jisai visiškai savim nepasitik, jisai yra visiškas ir vienintelių būdą parodyti. Čia yra psichologinis problemas. Tai vat ką aš noriu pasakyti, kad šitoj visuomeniai, kur vyro būdavo tiesiog matematiškai paskaičiuojama, kad yra didelė dalis broko, aš kalbu apie matriarchatą dabar šiuo atveju, ir jos tą žinojo moteris, ir jos tą broko dalį tiesiog iš karto nurašydavo. Tai sudarydavo apie 30% visuomenės. Va 30 nurašytų toj visuomeniai žmonių būdavo vyrų. Nes pagal archeologinius kasinėjimus, pagal kaulų kiek ir visa kita, taip moterų ten daugiau negu vyrų. Labai įdomiai, yra Amerikoje, yra buvo daromas tyrimas 2004 metais, norėjo patvirtinti poligamiją. Jeigu leidžia ten vyrams arba moterims kartu gyventi, tai kodėl neleisti poligamijos, ar ne? Kad, sakykime, gali vienas vyras, ten trys moteris ir viena moteris arba trys. Ir atmetė šitą įstatymą. Žinot, kas gavos, psichologiškai ištyrė ir nustatė, kad lieka 25-30% visiško broko, kurio nežino, ką daryti. Tai yra visiškų asocialų lieka vyrų, būtent vyrų, su kuriais neaišku, ką daryti. Vienintelis dalykas, tu jos gali karą išsiųsti. Jo, kad jie kovodami už tai, ką mirtų visi. Ne, tai čia visur, tiek Rusijoje, tiek, sakykime, kitur mes matom, brokotus vyrus išsiunčia į karą ir jie ten vieną su kita apsikabinę miršta. Ir tada lieka taip, kaip ir yra. Tik tie, kad vyrai meluoja moterims. Ir moteris meluoja vyrams. Dažnai. Ne visi, bet nemaža visuomenės dalis turi meilužių. Dar kažko, kas šitoj visuomeniai nebuvo. Būdavo taisyklė trys, jeigu ketvirta turi galvą kartą. Yra pas mus išlikę. Tai aš šitą iš pradžių atradau Christburgo sutartį 1248 metais sudarytoje tarp prūsų ir kryžiuočio ordino. Kad prūsai nuo šiol turi turėti vieną moterį. Palaukit, galvoju, o kaip čia dabar prūsai nuo šiol turi krikščionybę įvedant? Galvoju, pirmin, pasižiūrėkime atgal, kas ten yra. Žiūriu, Lietuvoje tas pats. Visur draudžiama turėti ten daugiau negu vieną moterį. Tada pasižiūriu tos senovės įstatymus ir parašyta, kad galima turėti trys moteris. Yra išlikę. Visi raštai išlikę. Pasakos mūsų mitologija. Bet tik tai bėda, kad tada lieka didžioji dalis outsiderių, niekam nereikalingų vyrų. Moterų kokybiškų daug, prokotų vyrų irgi daug. Tai va,
ta visuomenė susitvarkė taip, kad šeima, moteris rūpinosi vaikais. Visas tikslas, visas pasaulio centras, vat kuom skiriasi abstrakcinės pasaulėžio, bus abstrakcija. Kova už tai, kai yra abstrakcija. Kova už Dievą. Arba už pažadėtą žemę. Nu, čia jau pažadėtą žemę kažkas konkrečiau. Bet kai kuriais atvejais tuo metu buvo visiška abstrakcija irgi. Ir moteris, ir vaikai jie ten kovoti už tą pažadėtą žemę ir visi būriais myrė. Tai, bet čia viskas tarnauja šeimai. Viskas tarnauja šeimai ir vaikui. Jeigu vyriškose, pasižiūrėkit, šeima tarnauja religijai, šeima tarnauja ekonomikai, šeima tarnauja politikai, šeima tarnauja sportui, šeima tarnauja kultūrai. Kodėl šeima turi tarnauti? Kodėl ne religija turi tarnauti šeimai? Kodėl ne politika turi tarnauti? Kodėl ne kultūra turi tarnauti šeimai? Kodėl ne sportas turi tarnauti šeimai? Kodėl pas mus medis šaknimis į dangų? Kodėl? O ne šaknimis į žemę. Ir todėl aplinkui viskas griūna. Bet tas trumpas laikas, aš manau, greit praeis. Blogiausia atveju mutacija yra tokia, kad vyrai kaip reiškinys šiaip išnykšta. Nes nereikalinga pasidaro. Nes mes esam išleisti pokyčiams rinkti, jeigu mes jau neberenkam. Nu, žodžiu, tai šitas regionas ir dar kom ypatingai yra, kad tos bendruomenės, kurios tarnaudavo šeimai, žiūrėdavo, kaip septynias artimiausias kartas paveiks sprendimas. Pavyzdžiui, iš ganyklos taško A į tašką B perkeliant ganyklą, būdavo žiūrima, kaip tai paveiks visą šeimą artimiausias septynias kartas perkelus ganyklą iš to taško į kitą. Paprasta. Kodėl mūsų politikams labai sunku pažiūrėti, kaip priimtas įstatymas paveiks artimiausias septynias kartas. Todėl pas mus labai akivaizdžiai politikoje matom, vyrišką trumpalaikį sprendimų programa yra 4 metų rinkimų programa. 4 metų, beprotnamis. 2 metus greuna ką kiti prieš du, po to 2 metus statai, kad vėl greutų kiti. Čia yra visiško neįgalumo viršūnė. 4 metų programos. Ne 7 kartom į priekį, bet 4 metų. Tai pokyčiai, jo. Todėl tai iš esmės ta matriarchalinė, jeigu pasižiūrėti, visiškas klestėjimas. Šeimos klestėjimo laikai galim pavadinti. Ir visuomenės klestėjimo laikai. Negrevimo klestėjimo. Ir va ten buvo tokia išvada, kad monogamija tai yra tylus vyrų pasidalinimas moterimis. Kai ir kažkoks tai neįgalus turi teisę įgavęs kankinti moterį. Monogamija. Čia aš kalbu iš tos kultūros, tos civilizacijos koncepto, kuris buvo. Tai vat jo, jeigu mes pasižiūrėsim, pavyzdžiui, visas tas senasias pasakas, mes pamatysim, pavyzdžiui, kad ir Eglė žalčių karalieniai. Ateina kažkokie tai žalčiai su laivais, ar ne, su vėl iš kažkokio paslapčių pasakų pasaulio, kuriame ten viso civilizacijo kultūra išvystyta stebuklai. Jie ateina į tą žemę ir visi ten išsigandė. Tai va, tos brokotus vyrus šita visuomenė, moteris vis tiek buvo turbūt laikas, kai ten kažką tai darydavo, bet pamatė, kad tą 25% yra geriau siūsti Kaliningrado sritį. Nes ten mūsų pijokai, palyginus su tos srities pijokais, bus auksas. Arba Baltarusija, jo? Va, tam apginkluodavo technologijom, žemdirbystę, grūdais, gyvuliais ir išleisdavo. Su šventyklomis tom, kad viskas būtų užtik. Ir jie ateina ir visi, visuose pasakose jūs tą pamatys, visuose bitose pamatysit. Ta, ką aš sakau. Kaip ateina su šita civilizacija tas 25% broko, kuris priemamas kaip devai iš šito regiono. Tai vat, galbūt tai yra išeitis irgi, sakykime, pas mus laisvas kosmosas. Mėnulis laisvas yra. Marsas laisvas yra, ar ne? Kodėl nekolonizuoti? Kodėl neapginkluoti? Kodėl ten gali kurt vyrai tas 25%? Jo, tai dabar eikime prie to lūžio, kurio pasekoj mes turime tai, ką mes turime. Ta konfliktą, tą karą, tą užspaustą moteriškumą ir mačio vyrišką. Čia žinokit, kaip alkoholikams aš sakau, kai tu pripažįsti savo trūkumus, tu gali būti stiprus. Jeigu tu savo trūkumų nepripažįsti, tu esi labai silpnas.
Ir vat kaip akmuo įmestas į vandenį, iškelia dumblą, taip ir šita mintis iškelia visus mūsų visuomenės ir minties ir santykių trūkumus. Todėl, kad pas mus yra užlenkta į vyrišką pusę, aš šiek tiek užlenkiu galbūt daugiau negu reikia į moterišką pusę, bet tai yra kaip alkoholikams, kad alkoholikas suvoktų, kad jis yra alkoholikas, jis turi pripažinti, kad jis yra alkoholikas. Taip, mes vyrai turim pripažinti, kad ta kultūra, ta civilizacija karų, konfliktų ir destrukcijos griovimo yra mūsų išvestinė. Ir jeigu mes šito nepripažinsim, pokyčio nebus. Ir aš džiaugiuosi, jeigu vyrai neįsi šitas paskaitas. Tuo, kad tai yra mutacija, kuri greitai išnyks. Ir va šitas lūžis, pats didžiausias, tai yra 5000, va ta išvestinio konflikto karo, vietoj to, kad ta civilizacija, tai pasakykime, mūsų pradžios civilizacija, bendrai visų civilizacijų, tos, kurias mes įvardinam kaip civilizacijos, kad toliau taikiai ir dar neįplėstusi, viskam šitam įvyko staigus ledynų ištirpimas, maždaug prieš 6200 metų prieš Kristų, 7000 metų. Ir čia apie 5600 galutinai visi ledynai ištirpo. Tai yra ir prieš kelis tūkstantmečius mes turėjom ledynų tirpimą kaip tokį didelį reiškinį, nieko ypatingo. Bet kas įvyksta? Ši čia, viduržėmė jūra su Atlanto vandeninu, yra užlėjamas milžiniškas plotas žemių. Čia buvo, kaip sakiau, ežeras. Jodosios jūros nebuvo, buvo paprastas ežeras. Ir kadangi žemdirbiams nereikia jokių dykumų, dykumoj nieko nepasėsi. Tai dykumas nėjo. Egipto kultūra Šumero yra maždaug 6000 mečių. Senumo, kai šita yra 12000 mečių. Ir šitos kultūros yra tik išvestinės tos kultūros. Nes jos jau atėjo visą susiformavusią, susikūrus. Ir tik tai tie, kad vėl mistikos elementas įvedamas. Ir, bet istoriškai labai lengva. Tai čia tos, ta kultūra žemdirbių kėlės aplink ežerą. Kur buvo įmanoma vystyti žemdirbystę. Ir kadangi derlingiausios žemės yra būtent tarp Volgos ir Dunojaus, taip sakykim, pačio, tai vat visa šita kultūra čia ir kūrėsi. Visa. Ir šitoje vietoje įvyksta katastrofa maždaug 5600 prieš Kristų, tai yra 7600 metai atgal nuo šios dienos, ir šita teritorija užpilama. Viduržėmė jūra, prisipildžius iš Atlanto vandenino, susijungia su tuo ežeru ir tada gėlas ežeras virsta sūria jūra. Bet užpilama žemės. Maždaug per metus pirmus berods ar 50 metrų ar 60 metrų pakilo vandens lygis, sekantis metais pakilo ar 60 ar 70 metrų lygis. Per metus maždaug toks lygis, lygio kilimas. Jo. Ir visos tos derlingos žemės paežerės buvo pilna gyvenviečių, visko čia yra randama. Nieko, jodosios jūros, ta vadinama katastrofa. Ir va ši čia užpylus, mes iš karto matom tos kultūros sprogimą ir išėjimą į visas pusės. Jau susiformavusių kultūrų ateimą. Ir jeigu pasižiūrėsim vieną iš pirmųjų, tai Dunojaus upe pakilo ir apsigyveno tų žemių gale galai. Jeigu lietuviškai versiu žodį migrantas, emigrantas, tai kaip jį išversti lietuvių kalbą reikėtų? Tas keliautojas. Keliautojas. Keltas. Tas, kuris persikelia. Keltas. Tai vat keltoj, keltai. Ir yra keltoj, keltai. Emigrantas. Tik lietuvių iš latinų kalbos išvertusi lietuvių. Šį čia matome toliau panašių laikotarpių, trupučiuką gal vėliau atsiranda ir Egipte, panašių laikotarpių ir vėliau atsiranda Šumero tarpupyje. Būtent. Ir va tos pasakos visos apie Tvaną yra išlikusios visuose šaltiniuose. Va, Tvanas, Eglė Žalčių karalienė, randam Tvaną, po vandeninius rūmus. Randame Gilgamešo apie Biblijoje, Šengsų Kinijoje, Deukalionas Graikijoje, Kodeks Hilman Popa, Popolvų Actekai, Unų Pačiakuti Inkai, Atlantida Graikijai. Pirmas, kuris paminėjo žodį Atlantidą, buvo Platonas Timėjoje berods. Timėjus berods jo veikalas. Jis ten pirmą kartą, kalbėdamas apie politinės sistemas, apie valdymo modelius, pasakė, kad pati tobuliausia valdymo sistema yra kada nors kur buvusi Atlantidai. Kuri paskendo? Ir Atlantida graikiškai ir buvo šitas regionas. Graikų mitologijai ir pasakose ir epose yra šitas regionas Atlantida ir yra. Ir kur nebus tobulas, tai įsivaizduokit dabar. Žiūrėkit, kaip iš tikrųjų yra. Visi vyrai išeina
rimtus darbus dirbti. Bet nieks nepasilieka darbe mėgoti. Visi išbėga į medžioklę, bet toj medžiokliai su tom plunksnom gaidžiu irgi apsikarsta. Vis tiek atgal tas plunksnas traukia, grįžta namo, prisega prie durų. Visi grįžta ten, kur yra mama, ten, kur yra žmona, ten, kur yra meloji, mylimoji. Jo, visi grįžta ten. To, kad tai, jūs pažiūrėkite, netgi kaip mergaitė žaidžia smėlio dėžiai ir kaip berniukai smėlio dėžiai. Ir kai jau berniukams atsibosta žvirotos akis valytis, kai jau atsibosta, kad ten tau pastoja koja, kas nors pakiša, ir tu ten guli visą laiką, arba panašiai, tu eini pas mergaičių. Smėlio pyragėlių, smėlių pila, jau įrašyta viskas, ar ne, mergaitė supuoja, ten viskas tvarkoja. Visi mes grįžtam pas moterų. Jo, tai vat Atlantida graikų įvaizdį ir išliko būtent tas kraštas, kuriame buvo pati tobuliausia. Ir tai, ko mes ieškom, va, prašom jums atsakymas. Tik tiek, kad tai yra mistifikuojama. Ir tikrovė dažniausiai yra paslėpiama. Atlantida yra moteris. Moteris motina. Kurią paskandino ir iki pačio laiko paslapti. Ir va tas paskandinimas yra uždaryta atominė elektrinė, kuris skleidė radiaciją, kodėl nežino. Bet visi vyrai 15 metų trumpiau. Žinokit, net permaitinimas yra moteris kerštas dažniausiai. Kad greičiau užsilenktų. Neįmanoma su tokiu gyventi. Peršeria tiesioginė ta prasme, kad greičiau vis tai į dangų eitų. Iš meilės. O vyras valko todėl, kad stresas. Jo, tai va taip atrodė. Ir taip išliko mitose. Iš esmės, pati didžioji masė viso šito regiono, kuris buvo aplink Juodąją jūrą jau evoliucionavęs, pasiekęs tam tikrą civilizacijos lygį, aš parodysiu kokį, persikelia tarp Volgos ir Dunojaus upių. Čia galime laikyti gimtinę afganistaniečių, visų persų, kurdų. Teutonų, gotų, anglų, vokiečių, alanų, sarmatų, visų kitų. Visų genčių gimtinė yra tarp Volgos ir Dono. Grubiai tai paėmus. Todėl, kad tai yra derlingiausia žemės. Ir man įdomiausia tai, kad mokslininkai tyrinėja ir varto čia brūkšniotai keramika. Oi, ne, čia jau yra virvelinė keramika. Bet pas jums kalakutų pirmą kartą podai atsirado. Bet tai čia yra didžiausia bėda, kad pas mūsų vyrai, vat, kai sakau, kai žinai savo savybės, tada tu labai stiprus pasidarai iš tikrųjų. Va yra beržas. Atsistoju, aš galiu beržą prašyti visą, kaip ten tos rėvės, koks kvapas bakteriologinės, aš asmeniškai. Kitas bendradarbis aprašys klevą. Ir mes ginčysimės, kuris svarbiau. Klevas ar beržas? Abstrakcijomis. Tada prieina moteris, žiūri, stebi ir sako, vyrai, čia gimiškas. Ai, ką tu čia supranti, ar ne? Miškas vaikams maitinti. Va, ir atsakymas. Ir tau taip staigiai tokį svarbų darbą nubraukė. Tiek metų praleidai prie to beržo. Kiek draugų nužudėjai dėl to beržo. Kiek kitų vyrų pasirodėjai, koks tu kietas su savo beržu. Tai tik tai vaikams išmaitinti. Ir jeigu tai netinkama, netikės miškas, nieks ten nesirinks. Ir mirsi ten prie to beržo, kaip mumija. Tai, ir, nes moterims nereikalingi vyrai yra politikai, kaip sakiau, savotiškai. Ir miršta prie kiekvieną savo beržo arba kito vyro glėbim. Tai šitoj vietoj, kas įvyksta? Kadangi šitoj vietoj gyveno iš anksčiau atsikėlusios medžiotojų gentis, finougrų gentis, čia prasideda konfliktai. Mes baltai galim pasididžiuoti, tie patys visi šitie žmonės sukūrėm pirmosius ginklus žudyti žmonėms. Jeigu iki to laiko mes randam žeberklus, strėles, jėtis, grinai medžiokliai. Grinai medžiokliai. Jokių karinių prietaisų nebuvo kitam žmogui žudyti. Tai baltiški laivos koviniai kirviai galim laikyti pirmąją žudimo priemonę kitų žmonių. Tad mes galim pasigirti, kad įnešėm tokį patobulintą dalgį, sakykim, nežinau, kaip pavadinti, į kitų vyrų galvų rinkimą. Galbūt mums tai ir atsirūgo savotiškai. Vat tas atsikelimas, tas konfliktas atsispindi vėl visoje mitologijai. Tų žemdirbių ir tų, kurie šamaniai tai kultūrai priklausė. Ir vat todėl aš po to parodysiu mūsų genetinius žemėlapius. Pas mūsų viena dalis yra
tų ateivių, o kita dalis yra vadinamų finougrų vietinių gyventojų. Bet ši čia ta kultūra susiformavo ir dabar aš tiesiog parodysiu vieną paveiksliuką, labai gražų, civilizacijų juostą laiko. Ir va čia vat yra įdomu laiko juosta. Čia yra vadinama Karanovo, Starcevo, Bojano, Hamangijos, Vinsos, tos brūkšniuotosios keramikos kultūra. Ne, čia yra maždaug 6500 metai prieš Kristų dabartinės Dono, Dunojaus žemės. Bulgarija, Ukraina, Rumunija. Čia yra išrasta viskas. Metalurgija, raštas, kaip masiniai reiškiniai. Sakykime, Šumero kultūroje yra randami vienas žalvario lydinys, toj pačioje teritorijoje, kaip aš rodžiau, kurioje ta kultūra susiformavo, bet pavienis. O ši čia tai yra jau masinis, kaip kompiuteriai, sakykime, masinis kažkoks reiškinys, tai va šitoje vietoje yra masinis. Kalbu apie čia mes esam, mes. Na, čia mūsų raštą parodysim dar prie viso. Kad šiek tiek Marija Gimbutienė tyrinėja tą raštą, tai parodysiu, kad jūs pamatytumėt. Etruska raštas, 700 prieš Kristų, romėniškas, 500 prieš Kristų, Atėno Mileto, 800 prieš Kristų, Meloso raštas, 900 finikietiškas, maždaug kuris susisėjęs apie 1200 metai prieš Kristų. Čia kada randami tie rašto? Ir jūs matot rašto pavyzdžius, ar ne? Čia o finikietiškasis, iš kurio ir hebrajiškas kilo. Biblos raštas, protosinaitiškas, 1700, kuri bando pritemti, bet ne... Čia šiuo atveju Vinco Stordos raštas, tai yra 6000 metai prieš Kristų. Kur nuolat tam tikri ženklai, simboliai pasikartojantys ir susišaukiantys su šituo finikietiškoju raštu. Ne, tik tie, kad 5 tūkstantmečiais anksčiau. Kas domisi, galite pasižiūrėti Vinco Stordos raštas. Gözelio raštas, Gözelio raštas, Gözel. 8000, 10000 tose vietose, kur rodžiau. Kaip idėja, svarbiausia sukurti mintį. Ir kai ta mintis pradeda gyventi, tada pradeda kisti. Tai va rašto tokio kaip sistemos ženklų, kurie atspindi mintį, sukurta yra toj būtent anatoliškoj vietoj. Vėliau ištobulinta Vinco Stordos kultūrai ir vėliau perimta tiek vadinamojo finikietiškojo, tiek akadiškojo, Arkadijos, tiek graikų, tiek romėnų. Ta prasme, ne jie sukūrė jų paprasčiausiai, dar kartą dabar parodysiu kreivę. Tai, ką pas mus mėgsta labai girtis, įrodyti, ar ne? 6000 su metalurgija pradedant. Pirmieji aukso apdirbimai žalvario, masiniai reiškiniai vario yra būtent šitose vietose. Ir ši čia yra 3000 prieš Kristų. Egiptas, ne, Šumeras. Čia jie su savo patobulinimais. O čia yra šita kultūra, kurią jūs studijuojat, matot. Ir man keista, kad nematot. Netgi paimkim šventosios gyvenvietę. Ne, taigi pirmą gyvenvietę, kuri beveik kiek tęsiasi, ar 5 ar 7 kilometrus, jeigu pasižiūrėtam polių namelių sustatytą. Tai ką reiškia kaimas 7 km ilgio? Ar 5 km ilgio? Kas per gyvenvietę? Visas miestas. Ta savokas, kurias mes žinom, tai vat ir yra. Bėda, kad mums išryškintos patriarchalinės datos, kuriuose mes matom Šumero ir Egipto kultūros gimimą, kurios yra išskirtinai patriarchalinės ir visa matriarchalinė, iš kurios iškilo visos tos kultūros, yra tiesiog netyrinėjamos. Nežinau tai, kad jas tyrinėja, pilna archeologų, pilna faktų, bet nieks nebijo interpretuoti. Tai, kad jūs iš karto pamatysit, kokioje mes pasaulyje gyvenam. Kur archetipas yra Spider-Man'as arba Superman'as, kuris daro pačius neįmanomiausius dalykus, įskaitant tai gimdo tikrovę. Ar ne? Vyras gimdo tikrovę. Ar ne? Du barzdoti vyrai ir balandis susijungia, pagimdo tikrovę.
tokia paskutinė banga, mes atėjome į mūsų vadinamųjų baltų žemę, nors nežiūrint tas, kad pavadinimas baltai naudojamas tik 150 metų. Tai yra, baltai atsirado tik prieš 150 metų, jeigu imti mokslinę literatūrą, ne mitologinę arba politinę. Baltai kaip tokia yra 150 metų darinys moksliniam pasaulyje. Ir kaip galbūt dabar trupučiuką papasakos, jo, ir arijai atėjo apie 1750 metai prieš Kristų Indiją vedami Krišnos. Ten mes esame ateiviai apgyvendinami ir tokiai žmonėm kaip mes Tibetą ir sukūrė luominę kastų hinduizmą, kuriame yra trys kastos, vadinamieji brahmanai, prahmanai, pramanai, ir pas mūsų žodis iš pramanyt, manyt, manas yra irgi iki pačiol, manta surištas. Toliau eina kšatrija, šatrija, šatra, šatrija, yra taip pat giminingi tam žodžiai ir prasmiai, tai karių luomas. Trečias luomas vaišiai, tai yra žemdirbių luomas, vaišiai, tiesiog jau yra apibūdinimas. Ir ketvirtas luomas, tai yra vietiniai pavergti gyventojai, kurie ir dirbo tai kaip skamba, o skamba jie šudromis ir dirba tą darbą. Tai yra neliečiamųjų kasta, už tų trijų kastų ribos, tai yra vietiniai pavergtieji gyventojai. Ir dabar įdomiausia tai, kad genomą paėmus R1A ir brahmanų ir šatrių yra ta pati kaip mūsų. Tik tiek, kad mes čia seniau gyvenam, negu kad ten atėjom. Ir kalba jau, nekalbant apie sutapimus, kad, sakykime, Dievas davė dantis, duos ir duonos. Sanskrito kalboje taip pat skamba, kaip ir girdėjot. Ir čia buvo, berods, kažkas tai sovietmečių nuvažiavo pas Džavacharlalą Nerų ir prie stalo bendravo ir tą patarlę lietuvišką pasakė ir indai sukluso, sako, pasakartokit dar, pakartojo. Ir Džavacharlalą Nerų sako, o, sako, taigi mes žinom, kad mes esam išėję iš jūs. Ne mes į Indiją. Iš Indijos, bet jie išėjo iš mūsų. Čia Džavacharlalą Nerų. Vienas iš Radžyvo Gandhi, sakykime, tokių bendražygių. Ir kaip įdomiausiai, galbūt, kaip aš visą tai savotiškai įradau, tai man susidarė galimybę praleisti nemažai laiko Britų bibliotekoje. Ir sakykime, jeigu aš kalbu apie kokį 10 amžių ar 11, ar man bus įdomu, ką kalbėjo 19 amžiuje, arba 18 apie 10 ir 19. Jeigu aš noriu sužinoti, ką kalbėjo ten žmonės, žinoma, kad ne. Aš eisiu 10 ar 11 amžių, pasidėsiu tuo metu spaudą visą ir pažiūrėsiu, ką ten kalbėjo žmonės. Tam laikotarpį. Didžioji dalis mūsų istorijos yra 20 amžiaus interpretacijos, kurios nieko bendro su istorija neturi. Su mokslininkų pasauliu taip, su abstrakcijų pasauliu. Bet nieko bendro su tikrove. Nes yra taip, kaip 19 amžiuje apibrėžė, padarė tam tikras išvestinės abstrakčias. Ir kaip ką įvardino, taip ir pateikė mums. Ir jūs ieškot po to pagonių kažkokių, pagonės, jūs nerasit, nėra tokių. Ieškot baltų, nėra tokių. Ieškot slavų, nėra tokių. Ieškot germanų, nėra tokių. Paprasčiausiai nėra. Tam tikrose amžiuose. Nekalbu apie visus, ar ne? Ir va čia man buvo įdomiausiai, tai aš supratau, kad aš stoju prieš sieną, kurią sukūrė mūsų religija dabar vadinamas mokslas. Mokslas yra taip pat religija dabar tapęs. Senąją religijos vietą užėmė nūdienos mokslas, į kurį turi tikėti ir nekvestionuoti, neužduoti klausimų. Jeigu užduosi, būsi beprotis. Mokslas negali klysti. Palauk, o kas tas mokslas? Taigi žmonės. Tai ką, negi žmogus negali klysti? Žinoma, gali. Ir va čia aš susidūriau su to problema, kad aš pakliuvęs į biblioteką, kuri yra po Vatikano bibliotekos viena turtingiausių pasaulyje, tai yra antra pagal šaltinius, aš nerandu jokių baltų, aš nerandu jokios Lietuvos, nors tu užsimušk senesniuose laikuose. Ir tada aš ką padariau, aš tiesiog sudėjau kartografiją. Ir galvojau, galbūt kartografija neklys, bet to lengviau surinkti tos kelių tūkstantį. Tai va aš sudėliau taip maždaug nuo 7 amžiaus man pavyko. Nuo 7 amžiaus, tai yra nuo 1300 metų atgal maždaug. Ir žemėlapį susidėjau. Nes, sakykime, jeigu aš parašysiu, kaip atrodo Panevėžys, o Panevėžį aš nepažįstu. Ir nieks mano to žemėlapio nenaudos, nes jis niekam tikės. Nereikalingas jisai toks žemėlapis. Ir jisai dinks iš istorijos kaip mat. Tai dabar aš susidėliau, sakykime, tūkstantmečio grubiai taip. Nuo 700 iki 1700 kartografija.
tūkstantmečių. Taip, serija. Ir žiūriu, kas toje vietoje, kur yra Lietuva. Nes galgi kitas pavadinimas būti. Nes tai yra pavadinimai kintamas. Ir žiūriu, randu visur Sarmatiją. Galvoju, man tos Sarmatus sako, iranienai, osetinai, ten, dar kažkokie tai mongolai. Nu galvoju, nu vis tiek reikia, jeigu rašo Sarmatą, įvesiu, pasižiūrėsiu. Įvedu jau į tos archyvus ir tada pradėjau važiuoti Sarmatiją Europėje, Sarmatiją Europinę ir Sarmatiją Azijatiką, Sarmatiją Azinę. Šimtai šaltinių. Tada skaitau, kaip tie sarmatai atrodo. Ten, Herodotas, sakykime, 5 amžiui, 4 prieš Kristų. Romėnų laikais aprašyti, ar ne? Ir randu mėlynakiai, keltom plaukiai, aukšta ūgiai. Nu niekaip į Osetiną nepanašus. Ir randu, kad ta teritorija yra nuo maždaug 5, nu, vat, kas prieinama rašytiniuose šaltiniuose, kas prieinama, tai ką mes vadinom istorinė medžiaga. Ne politinė 19 ar 20 amžiai, kaip jie žiūrėjo ir suprato, bet kaip to laikmečio žmonės matė pasaulį ir suprato. Ir kaip jie tą kartografiją naudodami keliavo. Ir vat aš taip susidedu ir žiūriu, kad paskutinius 2500 metų tas Sarmatija Europėje randas tarp Aukštinės jūros arba dar kitaip Juodosios ir Sarmatų jūros, dar kitaip Baltijos jūra. Be pokyčių paskutinius 1700 metų. Be pokyčių. Tai vadinas, arba 1700 metų visi klydo, aprašinėdami jos, arba čia kelių dešimtmečių istorikai dabar kažkaip tai labai bando įrodyti, kad tai Kaukazas kažkoks tai ar panašiai. Tai va, labai paprasta susidedi ir tų faktų neįmanoma paneigti, kad tai yra mėlynakiai, geltonplaukiai gyventojai. Ir tada aš dar pradėjau etimologiją pačio žodžio tyrinėti. Sarmata pas mus išliko. Močiutės iki vaikelį turėk sarmatas ar besarmatis. Esi jau baisiau nebūna, jeigu esi besarmatis. O sarmata, senaja kalba, pasirodo, yra persų kalba, sanskrito, yra taryba, susirinkimas. Sardai, netgi miestas išliko, sara, cari, cari išvirto šitą žodis, ser, angliškai išvirto. Ir sargyba pas mus išliko. Tai vat, tas sarmata yra kaip kažkokių taisyklių rinkilys, o valstybė, pasižiūriu, sarmatija, tai sar. Yra ta šaknis, kuri apibūdina tarybą, surinkimą, įstatymų kažkokią tai leidybą. O matė atspindi, kas tai tvarkė. Sarmatė, motinos. Ir atrandi, kad tai moterų valdoma tvarkoma valstybė. Sarmatė. Ne vyrų. Ir išskirtinai, pasižiūrėkit visus šaltinius, atrasit, kad tai yra moterų, motinų valdoma ir tvarkoma valstybė. Išskirtinai. Ir tiesiog kaip velniui kryžių šitą parodik, taip tom patriarchaliniam religijom tai pasakyk. Vienodai siaubingai veiktoje, kad tu sugebi atstatyti istoriją visą. Atstatyti tą pavoktą istoriją, kuri yra pavoktas moteris deviškumas. Va ta žodis slepia, iš esmės, tai yra labai nepaprastai. Po to trečioje paskaitoje netgi paaiškinsiu, ką matė, motina reiškia. Nu, galiu trumpai pasakyti. Tai yra matas. Tas, kuris apsprendžia matymą ir svėrimą. Kuris apsprendžia tikrovę. Tai yra taisyklių rinkinys, kurį išleisdavo moteris, motinas. A, tai va ta pasaulėžiūra dabar, trupučiuką grįšiu prie pasaulėžiūros šitos, kuri išliko mūsų kalboje ir tas mane stebina. Ir tai stebina tom, kad pavyzdžiui, aš radau 16 amžiai išleisto 13 amžiaus šaltinį, kuriame yra aprašomas užėmimas tų žemių ir ten visur išskirtinai parašyta moters vaidmuo, todėl inkvizicija ypatingai gaudė moteris ir degino. Raganas, Bobas Jėgas. Ir pažiūrėkit, milžiniškas kiekis iki 7 milijonų moterų. Ir paskutinė inkvizicijos byla Lietuvoje 1808 metais buvo būtent moters. Kaip ir priklauso. Paprasme, todėl, kad tą deviškumą moterišką užspaudė iki negalėjimų. Nes tik tada prasideda visi iškrypimai visuomeniai. Ir jau tie kedžio bylos ir visa yra tik pasiekmė to stereotipo, kad du vyrai, ar ne, du vyrai, du barzdoti vyrai gali turėti vaikų, ar ne, pasaulį kurti. Iškrypimas, taip reikia pasakyti. Nuėjot, pamatėte toj vietoj ir tai ten klesti. Tiesiog žino visi, kad klesti tose vietose, kur šitas stereotipas formuoja santykį su tikrove, pedofilija ir kitokie iškrypimai klesti. Tuo, kad įvaizdžiai tokie yra pateikiami. Per akis mes priimam informaciją. Ir dabar aš kalbėsiu apie pasaulėžiūrą. Panardinsiu į kitą pasaulį, į kitą sampratą.
pats žodis pasaulė žiūra. Viską pasako. Tai yra saulė žiūra. Tu žiūri, pasaulis yra va tas vyriškas kažkoks tai dangus, kuris dengia žemę, yra pasaulis. Ir tai nieko nėra svarbiau kaip saulelė ir mėnesėlis. Ir visą tai jūs pamatysit mūsų mene, išlikusi iki šiai dienai saulelė ir mėnesėlis. Tam menu yra, nežinau kiek tūkstantmečių, daug seniau negu in ir jan. Jeigu in ir jan yra abstrakcijos, tu paukščiai nepaaiškinsi, kad čia yra vyriškas pradas, o čia yra moteriškas, tas juodas banginis. Ir... Tai šį čia net aiškinti nereikia. Tu tai, va, prašom, mano pasaulė žiūra, saulelė, mėnesėlis. Mėnesėlis yra vyras, saulelė yra motinėlė. Va, prašom. Visas pasaulis. Ir čia ne abstrakcija, čia tikrovė. Tu tada gali pradėti veikti. Abstrakcijos atjungia. Tai va, čia yra, aš vadinu pirmoji kompiuteriu, tos pasaulėžiūros. Tai, kad buvo pradžiai naudojamos šventyklos, o Nebroje maždaug grubiai apie 1700 metai, 2000 metai prieš Kristų buvo patobulinta ir visas pasaulis, tas visa ta pasaulėžiūra sutalpinta į vieną skritulį, kurį padėjus, tu iš karto žinai, kur yra lygiadieniai, kurioje yra virsmo taškai. Rudens, žiemos, pavasario, vasaros, tiesiog virsmo. Ir tai yra nešiojamas mažas kompiuteris, maždaug 30 cm, 40 cm, ir kurį gali padėti ir iš karto stebėti visą gamtą. Tai yra pirmas laptopas, pirma nešiojama šventykla. Jinai sukurta, yra rytų Vokietijos rasta teritorija, netoli Berlyno, Nebrui. Tai yra pirmas, galim sakyti, jeigu egiptiečiai tuo metu dar žvaigždės paišė dar kažką ir vieną žvaigždę Sirijoje ten tik tai išryškindo, tai čia mes jau matom visą pasaulį sudėtą į vieną mažą nešiojamą kompiuterį, kur tu gali ateiti ir visą šventyklą su visais stabais, nes čia būdavo seniau ant kalnų, stebėdavo, kur pakyla, kur nusileidžia, akmenimis žymėdavo ir visaip. Tai čia yra nešiojamas prietaisas. Tai va, čia dar trumpai, jo, aš dabar, kad jie garbino saulę, mėnulį, ugnį ir perkūną. Nes saulė ir mėnulis jungiasi per kūną ir tada gimsta to žvaigždelės, vaikeliai ir visa kita. Čia jų aprašymus praleisiu. Išvaizdas Trabonas, Herodotas, Tacitas, Plinijus senesnysis, visi aprašo tokius žmonės kaip mes. Jokie jie ne kaukaziečiai. Čia va ta karališkoji Sarmatija, kaip sakiau, dar Bazilėja Sarmatija, kurią įeina ir galindai, ir suduviai. Tai yra suduvos paminėjimui yra 2000 metų Aleksandrijui. Ne Lietuvos paminėjimui, o suduvos toj vietoj, kur dabar Lietuva. 2000-mečiai maždaug Aleksandrijoje, Egipte. Tai va drąsiai galim švęsti rašytinėse šaltiniuose suduvos 2000-mečio paminėjimui. Tai bet ir galindai. Čia yra tos visos armatų gentis. Va čia yra mūsų šventyklas. Šventė yra nuo žodžio šviesa, šviesti. Tai vat stebėdavo prostabus šviesos kūnus, kaip juda, ir kai šviesos kūnas tam tas tikros stabus sustodavo, prasidėdavo virsmas per kūną žemėje, nes žemė susijungdavo su saulė. Svarbia su mėnuliu, kuris apvaisindavo ir panašiai. Ir tai būdavo stebuklas. Stabas, nuostaba, stebuklas, šviesa, švesti, šventas. Tai yra viskas tame. Šventas nėra spiritų samtis, bet šventas yra vanduo ir virsmas to vandens į kietą, garų ar į tekantį. Ir va tai būdavo apsprendę. Va mūsų šventiklas, prašom. Čia yra Sarmizė Getuza, maždaug poros tūkstantmečių šventykla, kurioje mes randame ir mėnulio kalendorių, ir saulės kalendorių, ir visus virsmus. Tai yra mokša, senaja kalba, pas mus dėja tik liko ne mokšos lietuvių kalboj, bet mokša yra senaja kalba ir prie mokų mokindavosi, prie akmenų, prie stabų, stebėdavo gamtą, tos virsmus. Ir kai tu tampi mokša, tada tos mokšos pasiekoje atsiranda jėga. Dabar aš sanskritą pasakysiu. Joga yra mokšos išvestinė. Mokšos išvestinė yra jėga. Jiem patiem reikia paaiškinti, ką jie kalba. Nes pas jų mirė kalba, o pas mus tai yra gyva. Mes žinom, raktą turim.
veiksmą. Pirma yra mokša, pažiūrėkit sanskritę. Mokšos pasiekoj atsiranda joga, jėga. Kai aš esu įvaldęs ir supratęs visas tikrovės dalis, kai aš savo tą dalios ratą, dalia yra dalis, mano dalis, mandala, sudėlioju į visumą, aš tampu mokša. Ir nebėra likimo, nes likimas jungtas į dalį. Aš esu visata. Ir čia būdavo mokoma. Mokšos mokinami, kurie išeidavo jėgoj. Čia yra šventykla, kurią užkasė prieš romėnams ateinant. Ir pažiūrėkit visos Naglio kopos šventyklą, ten Birutės kalną, ar ne, Lopaičių. Visur jūs atrasit šventyklą su stabais, per kurios stebėdavo gamtą ir jos virsmus. Tai buvo ne abstra... Vat kodėl aš pagonybę tą žodį sakau, jeigu vadinsit jakidos. Todėl, kad tai yra lotyniškas žodis, reiškintis ne išprūsusi kaimietį, paganus, laukia gyvenantį, už Romos sienų. Čia yra lotyniškas žodis, ne mūsų žodis. Ir tu ieškok pagonijos, tu jos niekur nerasi išskyrus krikščioniškose veikalose, vadinasi, tik krikščioniškam pasauliu tai yra. O jeigu tu ieškosi moksliniam pasauliu, tu rasi, kad tai... Jo, sarmata pas mus išliko. Turi sarmatas, arba... Tai vat sarmata, sarmatas yra tas, kuris mato sąrangą, kuris matuoja tikrovę, kuris mato stebuklą, kuris yra šventas, šventykloje, žemėje. Ir dabar pats svarbiausias, viena ką aš dalyką mane labiausiai šokiravo, tai buvo mūsų rūpintojėlis. Radau vienam iš 18 amžiaus rankraščių, labai noriu jį išleisti, bet ten trečio formato, kokie 40-50 tūkstančių litų vien leidyba tos knygos būtų su piešiniais, su visko. Tai yra namų dievas, prašom susipažinti. Numa dievas. Tai čia yra prasta, nes aš su mobiliu telefonu nufotografavau šitą nuotraukėlę, bet tai yra mūsų rūpintojėlis. Man visą laiką kankino klausimas, kodėl mūsų rūpintojėlių, sako, pas jų pilna nepadorių dievų atvaizdų, einam ten ir daužom tie vienuoliai. Visokius ten nepadorius atvaizdus jų. Ir aš galvoju, kas per nepadorius atvaizdai? Pagaliau aš radau. Žiūrėkit, per kūnas yra dangus žemė, ar ne? Dangus žemė. Ir dangus su žeme, tai yra dievas, su deive, jungiasi per kūną. Mes bandėm žodį orgazmas išversti lietuvių kalbą. Ir išvertėm. Per kūnas. Kaip per kūną perėjo? Per kūnas trenkė. Bet taip trenkė, kad pagaugai visi tenai vaikšta. Ne, per kūnas. Kaip, per ką vaikas ateina? Per kūną. Ką mes darom? Per kūnijam, pasėjam. Ne, žiūrėkit, kokia kalba. Yra vaga. Yra sėklos. Ir vagoji, ar ne tenai? Ir varpos kokios. Aš kalbu lietuviškai. Viskas, kas tikroji, viskas žmoguje. Ir jokių baisių dalykų, todėl, kad viskas yra paaiškinama veiksmu, kam ir kas. Ir va šičia yra namų dievas, tai yra perkūnas iš kitos pusės, kuris perkūnyje vaiką. Yra tas mirties, baltasis dievas vadinamas, gintariniuose papuošaluose, Europai baltasis mirties dievas dar vadinamas, kur tik tai veidelio forma. Kristoforą šitą pernešė, perėmė vaidmenį vėliau. Bet pirminis yra šitas ir jame jūs matot vyrą, kuris neša vėlę. Vėlė, lėlė. Net saulė su to surišta yra. Neša tą vėlę, tą lėlę, vyras. Ant peties nesupavidalinta kaip siela. Ir vat mūsų meilė yra nekas kita kaip jungtis vaiko, kuris pasirinko mamą ir tėtį. Nes pabučiavo vyras mergaitę arba mergaitę vaikiną ir jie supranta, kad taip jie įsimylėjo. Fermonai, ten visi estrogenai tenai ir laimės hormonai ir kitkas pradeda veikti. Mes galim būti tėvais, mama ir tėčiu, pradeda veikti visas fabrikas, nes reikės gimdyti. Ir jeigu tu neturėsi tų endorfinų, labai skausmingas gimdymas bus, ar ne? O ši čia viskas įsijungia, visa ta genetika, mašina pradeda dirbti. Vyras turi vaiką, kurį nešiojasi. Ir vaikas sujungia vyrą, tėtį ir motiną. Ir va čia yra mūsų rūpintojėlis, kuris turi vaiką su savim, vėlę. Vyras nešiojas, nes vyras ją pasėja į vagą. Ir yra deivė motina, kuri supavidalina vaiką. Vienintelė, kuri gali supavidalinti tą matematinę tikrovę, yra moteris. Ir žiūrėkit, šį čia mes paprasčiausiai matome
iki pačio, per Velykas nieko baisaus, pasimam ant žemės, pasidedam lentą ir ant žemės kiaušinius ridenam. Kad žemelė būtų vaisingesnė, ar ne? Prieš tai dar per kūno kryžius būdavo brėžiamas. Iksas, ugnis, žemė, vanduo, oras, apibrėžti laiku, ar ne? Kad būtų vaisingiau, ar ne? Imat kiaušinius ir denat nieko nesusimastydami. ir daužat jos, kad viskas ten būtų, ar ne? Tai va, šičia yra paprastas tikras vyras su didelės pautas gera kulė. Aš čia žemaitiškai, man lietuviškai kažkaip tai, aš vis nesiryštų išversti, jeigu kas žino, tai išverskit, kuntas nuočia, didelį pautą į kulį. Va, ir vaikui iškart būdavo paaiškinama, va prašom, tėvelis ir tu būsi tėvelis, va prašom mergaitai, tu mama būsi, vaikas, tikslas vaikas, šeima. Iš karto. Ir jokių iškrypimų, jokių nesveikų dalykų. Tu jo, kad tu kiaušinius iki pačio rydinį varpas, kaip augo, taip tebe auga siekla, kaip tu į vagą meti, taip meti. Ir nieko tame baisaus. Ne? Tai vat, čia yra mūsų namų dievai, dievybės. Deivė motina, ir aš sakiau, tos rūpintojėlius, šitą namų rūpintojėlį būtina gražinti atgal į Bogžycę. Nes lenkiškas Bogžycė yra vieta, kur gyvena dievas. Bogžycė. Bažnyčia. Tai va ten reikėtų tos rūpintojėlius visur pastatyti ir tos davatkėlės keliais eidamos tikrai turėtų ką veikti. Va tokį rūpintojėlį pastatyti ir tegul vaikšto, besidžiaugdamas. Ir dar, kas yra labai svarbu, yra išlikę to meno likučiai, pavyzdžiui, Šventojo Petro Povilo bazilikoje Vilniuje. Jeigu jūs nueisite pacų pastatytą Bogžycę, jūs pamatysite Jėzaus širdies altorį, per kurį per vidurį paprastai kažkokie tai būna šventieji, o čia žaibų rinkinys. Jėzus laiko rankose žaibus ir meta iš rankos kryžių. Jo, čia yra, jokių nereikia davinčių kodų, Švento Petro Povilo bazilika, Šventasis Jėzaus širdies altorius. Ir aplinkui žaibai taip pat, o viršui bus saulelė, mėnesėlis kairiai ir dešiniai ir per vidurį žaibai, kurie jos jungia ir vaikų dar pamatysit pilną. Tai yra visa mūsų pasaulėžio kaip sovietmečių komunizme paslėpdavo visas prasmes, taip katalikiško teroro laikais taip pat buvo paslėpta didžioji dalis to meno, kurį jūs galite atpažinti saulelį, mėnesėlį ir visur kitur. Tai yra mūsų ženklai. Ir dar labai įdomiai padarysiu, kadangi jau jūs tiek ilgai iškentėjat, atleisiu visus nuo nuodėmių. Visam likusiam gyvenimui. Dabar žiūrėkite. Mūsų pragaras. Pati baisiausia vieta, kurioje gali žmogus atsidurti, ar ne? Jo, pati baisiausia vieta, kur žmogus gali atsidurti, yra garas. Pavai, pragaras. Taip, pragaras. Kur randasi garas, pasakykit? Garas yra danguje. Pragaras yra danguje. Pragaras yra danguje. Iš tikrųjų, žinokit. O žemė yra rojas. Ir atsiminkite. Žemė yra sodas. Dabar paaiškinau visą pasaulį. Ar ne čia tas žaibas per kūną? Čia sodas. Dabar žiūrėkit, ką užstoja garas, ką užstoja debesis. Taip. Saulė. Čia ir pasaulėžiūra, ne? Jeigu tavo saulė užstoja garas, debesis, mes turime pragarą šešėlį. Dabar žiūrėkit, įsivaizduokit, va čia yra saulė, va šitas projektorius. Saulė. Va dabar aš padedu baltas rūbas, ar ne koks nors, ar dar kažką. Padedu aš ant šito, va šitą dėmę. Va čia yra tai, kas užstoja saulę. Tai, kas yra šešėlis, kuriame viskas miršta. Ir aš sakau, dėmesio vaikai. Dėmė. Nuodėmė. Nes debesis užstoja saulę. Jūs esat šešėlį. Nuodėmė. Dėmė.
Tai yra veiksmai. Tai psichoanalitikai jungia su Freudu raiktasi kapė iš pavydo, kad tokios kalbos kaip lietuviai neturi net pačios įdomiausios filosofinės ir psichologinės mokyklos. Pragaras yra tai, kas atskiria saulę, dėmė, nuodėmė yra tai, kas tave panardina į šešėlį nuo saulės. Ir tada tu miršti. Mirtis yra ne kas kita kaip pirtis. Tai vat atleidžiu visam likusiam gyvenimui nuodėmės. Kad jos nebebūtų. Kad būtumėt šventi šviesoje. Ir suvoktumėt, kad garas, debesis ir yra tai, kas jūs atskiria. Jūsų įlūžiai. Illusions. Įlūžiai. Įlūžot ir esate visiškai dėmėjai. Ir tada ieškai, kur čia ta bėda, ar ne? Problema yra kamštis. Problema yra nuodėmė iš tikrųjų, dėmė, rūbė. Tu ją apibrėžiai, kas iš tavęs atima gyvybę, gyvastį ir tu viską atsakymą turi. Nereikia psichoanalitikų, nereikia kunigų. Tu pats esi tai. Kaip paprasta, ar ne? Štai koks pasaulis buvo. Trupučiuką dar atnešėm vieną labai svarbų žodį ir tą pasaulėžiūrą galbūt pirmasis, kuris su abstraktino, yra Zaroastras. Originalė rašosi Žara Auštra. Taip kaip girdit, originalė avestų kalbai rašosi ir tą Žara Auštra. Žara ir Auštra. Dabar aš originalo kalbą pasakysiu, ko jis mokino. Trijų dalykų. Originalo. Arta, drauga, maina. Čia kalba, kuriai maždaug 4000 metų. Aš dabar kalbu. Arta, drauga, maina. Nelabai daug aiškinti reikėtų, turbūt tik tai tie, kad priminti reikėtų, ką tai reiškia. Arta yra su šviesa, drauga yra su tamsa, maina nieko nėra pastoviau kaip mainos tarp žaros ir aušros. Žara ir aušra, tamsa ir šviesa nieko nėra pastovesnio. Tai jeigu drauga buvo su tamsa, orta tai buvo su šviesa. Ir imperatorius, jau tasai carius, car, galva, seras, sargybos vadas visas, visą laik būdavo Persijoje vaizduojama su geležiedu. Jeigu geležiedą laiko rankų išsiskleidusi, vadinasi valstybė klesti, nes jo darbas buvo rūpinti sodu. Sodas iš graikų kalbos kosmosas. Tai yra erdvė, kurią mes įvaldė. Erdvė įvaldyta yra sodas. Erdvė už sodo yra laukas. Dar kitaip chaosas. Kosmosas yra erdvė, kurią įvaldė. Tai yra sodas, kurį tu užsodinai ir kurio tu maitinės. Ir jeigu gali iškelti geležėdą, įkvėpti, esi artoj. Arta, arėjas, artimas. O drauga tai buvo su tamsa. Ir bartis yra taip pat suartėti iš tikrųjų. Nes buvo pagrindiniai žinių lomai, bartai, nuo žodžio barti, ne bardai, o bartai ir draudai, druidai, kurie drausmindavo ir bardavo. Bart suartinti, o drausminti tai yra mintis, atrasti mintį šaknis. Draugos mint, drausminti, draugos tos tamsos šaknį. Kas užstojo tau? Saulė. Ir todėl mes sakom dėmesio iki pačio. Todėl kitas, kuris tą abstrakciją, kurią padarė tarp saulės, tarp aušros ir žaros, maina, patobulina yra vienas žmogus, kuris vieną gražią dieną pabudo ir pasako, klausykit, mainos, jeigu nebus, mainos taško. Nereikės iš viso niekur judėti, tu būsi nušvitime. Buda, ar ne? Ir jis tą tašką labai gražiai apibrėžė, kaip nervėjo. Pasižiūrėkite originalo kalboje, ką reiškia nirvana. Tai yra nervėjo. Nirvaja. Nirvajaus. Žemaitiškai. Nirvajaus. Yra taškas, kuriame nevyksta maina. Visas mokslas. Kur galim Lietuvą uždengti knygomis. Bet kalba yra atsakymas. Ir va visas tos abstrakcijos jau atplėšė žmogų nos iš sodo, pasodino į kosmosą, kuriame prasidėjo visiškas chaosas, nes jokio perkūno santykio su tikrove nebeliko, išskyrus matematinės galimybės. Ir čia, pavyzdžiui, jeigu jūs visur pasižiūrėsit mūsų mane, yra Saulelė Mėnesėlis, čia Žemaitijai, čia perkūnas Hetitų,
ir visur stovinčios varpas, kuris mene daugiau pamatysit stovinčias varpas kryžiai. Tik tai Žemaitijai, nusileidžiusios lelijas, žaibai visur. Tai yra mūsų ta pasaulėžiūra, saulelė, mėnesėlis, o per kūną ateina gyvata, yra, aš nežinau, viskas, iš esmės visi atsakymai. Būties, egzistencijos ir kiti dalykai. Pirmieji dalykai, kurie tą, sakykim, žemės, jeigu pasižiūrėsim, buvo va ta Sarmatija, čia pakankamai iš tikrųjų geras žemėlapis atspindintis tą istorinę Sarmatijos žemės, tarp Uksinės jūros ir Sarmatų vandenyno, germanai, galai buvo visi iš Sarmatijos išeiviai. Ir dabar, jeigu jūs paimsit pirmieji kraštai, kur su abstrakcino, tai buvo Egiptas ir Mesopotamija. Ten dievas buvo perkeltas saulę, perkeista. Saulė kaip vyras pasidarė, o mėnulis kaip moteris. Ir buvo pastatytos piramidės, į kurias buvo uždarytas dievas. Ir tie, kas aptarnavo tą uždarytą dievą, buvo žiniai vadinamieji, bet tai prasidėjo šiaip Mesopotamijai. Ir tai buvo išskirtinis luomas, kuris užsiėmė gerbuvio kūrimų ir nuleidimų įstatymų. Jeigu mūsų šventyklos, vėl labai lengva atpažinti abstrakcijas, abstrakčias religijas nuo su gamta surišto, su tikrove. Kiek deviškumo šitoj lemputėj? Nedaug, medžiaga tik tai. Bet 100% žmogaus rankų darbas, nepaneigsit, ar ne? Arba šitam distancinė medžiaga kažkiek tai dieviška, chemija, nafta, ar ne? O 100% žmogaus rankų darbas. 100. Sienoj, 100% žmogaus rankų darbas. Visa šita patalpa yra 100% žmogaus rankų darbas. Tai va, dabar, jeigu lapą įsivaizduokit, turiu ąžalą. Kiek dieviškumo ąžalo lape? O, gėlė ten stojo, atprašau. Kiek dieviškų, kas sukūrė šitą gėlę? Jeigu tokį paprastą klausimą, be abejo, vieni pasakys gamta, kiti pasakys dievas, abu visi teisūs. Tai, kad tai ne žmogaus rankų darbas. 0,0% žmogiškumo. Vat visos mūsų šventyklos, paėmus, buvo atviros, skirtos stebėjimui, kur buvo tik tai stebima 100% dieviški kūriniai. Kiek dieviškumo aš galiu matyti šitoje uždaroje patalpoje? Aš galiu matyti tik žmogaus minties formas, pavidalus. Ir tik tai santykė su to dalyku tampa dieviškas. Ir labai paprastas palyginimas, jeigu aš paimsiu kokią ikoną, nuvešiu papuasams į džiunglės ir paduosiu. Pirmiausia, ką jie padarys, pavartys, pažiūrės, galbūt padegs, pažiūrės dega, laužas sukurs iš jos. Ir viskas, iškeps kiaušinius ir viskas tvarkoja. Ten jokio dieviškumo nėra. Santykis jūsų su šito daiktu yra dieviškas ir vadinas parduodamas ne daiktas, o santykis su daiktu. Tai visos uždaros patalpos yra 0,0 dieviškumo, kuriuose yra interpretuojamas dievas kaip tikrovė, kurią jums parduoda tik už santykį. Toje visos patriarchalinės bogžycijos yra uždaros. Ten yra 0,0% dieviškumo. Atėjai į bet kurią bogžycę uždarą patalpą, kurio jums pateikia kaip dievo namus, yra 0,0% dieviškumo iš tikrųjų. Yra 100% jūsų placebo, jūsų santykis. Tokia ten nieko dieviško. Viskas žmogaus rankų sukurta. Kaip ką tik pasakėt, kad šita lemputė, arba šitas distancinis, arba visa kita. Ir tik tai tiek, kiek tau tai reikalinga, tu tiek už tai moki. Kiek tai tau reikalinga. Tai va, iš tikrųjų, uždarose patalpose mes matome pirmą multilevel marketingo biznelį, milžinišką, kurį galim pavadinti Herbalife'o principų sukurtą verslą. Nes, pavyzdžiui, jeigu jūs paimsite ant tų visokio multilevel vitaminų, kur sako, oi, reklamai pinigų neduodam, bet paimkite tą piramidę ir pasižiūrėkit, tau lieka pardavus 25%. Tas, kurio tu pardavėjai, dar, nu, irgi lieka ten 20. Tai tą grandinę nusibraižyk, pasižiūrėk, kiek procentualiai atkrenta nuo to produkto kainą ir tu gausi, kad reali produkto vertė yra 5%. Reali produkto vertė yra. Tai va taip yra tik tai santykis su to daiktu parduot. Tai yra visiškas tobulas marketingas. Tai va, šitos uždaros piramidės uždarė dieviškumą į visišką abstrakcijų pasaulį, kuris tapo pardavinėjama vertybė ir centralizuota vertybė. Jeigu čia visos bendruomenės buvo decentralizuotas, tai čia buvo visiškai centralizuota ir karinė demokratija, tai dabar vat aš paaiškinsiu trupučiuką dar tą žodį demokratija.
Jeigu pagal klasikinį apibrėžimą, demokratija tai yra visų piliečių valdymas. Visų. Bet aš esu pilietis, aš einu ir, sakykime, mūsų pilis, polis beje, politika yra gimęs iš žodžio polis, polis yra senasis iš mūsų žodžio pilis. Poliai netgi surišta. Jie neturi veiksmą, mes turim. Va, tai buvo visų gyventojų valdymas tam tikros pilies. Visų. Tai jau yra demokratinė sistema, ar ne? Toliau, antras laiptelis yra oligarchinė. Kai yra tie piliečiai, mato, kad su tam tikrom problemom nesusitvarko. Pavyzdžiui, sausra. Reikia gerų specialistų, kurie mokėtų kanalus vandens tiesti. Jie išrenka tos tiesėjus ir tada tie tiesėjai tiesia. Ir kai jie nutiesia tos kanalus, jiems sumoka atlyginimą ir atleidžia iš darbo. Nereikalingi. Tai yra oligarchija. Tai yra keletas valdymo. Kai aš patikiu savo balsą kažkam kitam, tai yra oligarchija. Trečia yra diktatūra. Kai oligarchai patiki vienam. Tai dabar pasakykit, ar mūsų demokratijos apibrėžimas atitinka šitą demokratinį klasikinį apibrėžimą? Jisai nėra ir niekada nebuvo demokratija. Tai yra papačių paprasčiausia oligarchija. Tai yra keleto valdymas, kurie kuria problemas ir jų nesprendžia. Ir dabar aš Karlo Gustavo Jungo apibrėžimą vieną labai gražų duosiu. Kad vienintelis, vat visos psichologinės problemos pas mus yra, kaip čia dabar vyrų neįskaudinti ir savęs pačią. Nu, bet teks į veidrodį atsistoti ir dar kartą pažiūrėti save. Yra vyras. Vyrai kuria problemas, bet kodėl? Nes vienintelis, kas sukuria gaminį, kūrinį, kuris turi išliekamąją vertę, vienintelis, kas sukuria kūrinį, turint išliekamąją vertę, esate vat jūs. Esate jūs, esate jūs. Jūs esate. Jūs esate. Čia mes. Vieninteliai, kas nesukuria kūrinių turinčių išliekamosios vertės, jūs esate jūs, o ranką kėlėt ką tik. Jūs, aš esu. Nes vienintelis, kas turi išliekamąją vertę, yra vaikas. Visa kita neturi jokios vertės. Tai, kad jeigu jūs nepagimdysit, visa tai, ką mes kūrėm ir darom, yra nulinės vertės. Per 75 metus visa žmonija išnyksta. Tai vat, nuo pat vaikystės vyrai matydami, kad negali sukurti išliekamosios vertės, įsivaro savo kompleksą. Ir tas kompleksas yra išsprendžiamas vienu būdu, kuriant problemas ir jie sprendžiant, parodo, koks tas reikalingas. Ir pažiūrėkim, jeigu vyriausybė spręstų problemas, nebereikėtų įspręsti. Bet kaip jų daugėja geometrinė progresija, taip jų daugėja. Kovojam už taiką, už la, turim taiką, bet problemos kažkodėl tai niekur nedinga. Tai va, sakau, jeigu moteris nekur 75 metai, viso žmonijos kūriniai turi nulinę vertę. Todėl viską, ką mes kūrėm, turi tarnauti vienam tikslui šeimai. Visos abstrakcijos, visos ideologijos, ekonomikos, politikos turi konkrečiai tarnauti tam. Nes ir tada, kai tu tai suvoki priežastis, tu pradedi mąstyti, kaip čia ir kas. Tai va, šitoj atviroj visuomeniai, toj demokratiniai, galim pasakyti, buvo matas, motinų taryba, kuri, sakykime, atlikdavo tą svarbiausią vaidmenį. O vyrai tai buvo vyriausybė, netgi pas mus išliko žodis, tai yra vyrų gausybė kažkokia tai, kuris sprendžia tos patikėtus dalykus, kurios joms davė Seimas, šeima, šeimas. Šeima. Tai va čia ir yra jūrų, va čia ir yra, kai mes kuriam problemas, mes parodom, kokie mes esam reikalingi, tada nieko kito nebelieka, kaip apsikabinti savo priešą, mūšio laukia ir ten užsilenkti. Bet žinokit, dar pamiršau pasakyti, va šitoj pasaulėžiūrai yra dvi savokos, kurių nėra kalboj, bet mes ją šiandien vartojam ir labai sėkmingai. Viena vadinasi palaiminimas, o kita vadinasi alkoholizmas, prisigėrimas. Tai blago ir bless, blago. Yra blagoslovenija, ar ne, ir bless, palaiminimas. Palaiminimas. O pas mūsų to žodis kažkodėl yra blogas. Kaip čia dabar, ar ne? Taip pat geras, gerti.
girtis, ar ne. A, tai su toms prisigėriau ir geras. Gerbi mane, gerbiu, un tada ne. Negerbi, šmai. Ir tada blogas. Tai vat, ką aš noriu pasakyti, kad mūsų kalboj, kaip sakiau, yra veiksmas. Tikėjimas pats yra veiksmas. Nes kai tu apibrėži, ar ne, tada ką tu padarai, apibrėžęs nuodėmę, tu padarai viską. Tyra. Nes tu tyri, dėmesio tyriam. Padarai tyrimą. Ištyri ir padarai tyrą viską. Ir tada prasideda tikėjimas. Nes viskas tikra. Tikslą tu turi. Tik. Jo, ir dabar toj kalboj mes matome, kad nėra taip pat kaip tikėjimas yra veiksmas, tikėjimas, o ne kažkas tai, ko aš nesuprantu ir niekada nesuprasiu. Tai taip ir gėris ir blogis yra sąvokos, kurias aš labai gerai suprantu. Kad blago yra blogis, o gėris yra gerai prisigėris. Bet ką aš norėjau pasakyti kitką. Visame šitame yra visgi atskaitos ir vertinimo taškas. Yra. Ir labai aiškus, ir labai paprastas, ir tik iš gamtoj surandamas. Pavyzdžiui, dabar lapkritis yra vėlinės. Vėlus metas, ar ne, vėlino metos, vėlėna. Tai yra mirties laikas, kai viskas miršta. Gamta miršta, žmonės miršta. Bet staiga ateina vėlėje. Kos. Buvo vėl vėlinės ir vėl velykos. Ir gamta, žiūrėkim, ką daro. Apsirengia, pasipošia, viskas praginėja, viskas žydė. Tai vat velykos yra gimties taškas, vėlinės yra mirties taškas. Tai vat du taškai, tarp kurių gyvenimas iš tikrųjų sukasi. Ir jeigu jūs tas dvi savokas iš galvos išmesit, gėris blogis, jūs turėsit amžiną gyvenimą, aš galiu pasakyti. Jūs nebemirsit dėl gėrio ir blogio. Nes dabar visi paragavę gėrį ir blogio miršta. Už gėrį arba už blogį. Nes tai yra jausminė, emocionali savoka. Pavyzdžiui, vienam galvą nukirs gerai, kitam blogai. Bet aš galiu pamatuoti, kas yra gyvybė ir kas yra mirtis. Tai yra tikra. Tai vat mūsų tikrovėje nėra savokų. Išmeskit iš galvos gėris ir blogis šiai dienai nebėra. Ir pažiūrėkit, ką aš aplinkui skleidžiu. Gyvybė ar mirtį. Koks mano sodas? Ką žmonės su manim prisilietę valgo, ką jie patiria. Kokius potyrius, ne potyrius, o potyrius išgyveno. Ir ar tai gyvenimas ar mirtis parodo vanduo, ledas, garas ir tekėjimas. Ir jūs jaučiat, kaip viskas vyksta per to 150 pojūčių. O čia yra ta atvira pasaulėžiūra, kuri visiškai pasaulio centras, jeigu aš paimsiu sferą, kur pasaulio centras kamuolio išorėje. Kur? Ten, kur dūrėjau pirštų. Tai ten, kur tu stovi, ir yra pasaulio centras. Pasaulio centras nėra New York'e, nėra Vilniuje, nėra Vašingtone, nėra Panevėžy, nėra Jeruzalėje. Ten nėra pasaulio centras. Pasaulio centras ten, kur stovi tu. Pasaulio centras prasideda nuo tavęs. Taškas. Lūžio taškas. Fraktalas. Kuris iškreipia ir kuria tikrovę. Gyvybė ir mirtį. Tos du dalykus. Ir labai lengva pamatuoti. Jo, jeigu eisi paskui vilkų bandą, sutiksi ten sudraskytą viską, jeigu paskui vinų, ten viską nugriaušta, bet gyva. Jo, tai vat labai lengva tą tikrovę pamatuoti. Tai čia mūsų pasaulis, kalba, kuri atskleidžia viską. O aš čia abstrakcijų, kai buvo ta hierarchinė sistema, viskas sukurta, kurioje atsistojo vyras, kaip karalius, karo vadas. Šituose pakraščiuose, nederlinguose, jeigu mes pasižiūrėsim, pavyzdžiui, Iliadą ir Odisėją, mes pamatysim, kad tai yra karas. Dėl ko? Ir dėl moterų. Ir dažnai netgi sako, kad ten ne moteris, o kai kurie istorikai, kad tai yra metalai. Nu, naudingosios iškasenos, tik tai įvardintos moterimis. Bet tai aš vadinu visą šitą laikotarpį, pradedant Egiptu ir Šumerų ir Romėnų, tiesiog visą tą laikotarpį, kuris tęsiasi iki pačiai dienai turgaviečių karais. Labai paprasta. Paimkim Iliadą ir Odisėją. Iš vienos turgavietės, kuri prekiauja tam tikrais metalais arba tam tikrais dalykais, nuvažiuoja į kitą turgavietę, visus iššaudo, pasiema tos metalus, parsiveža ir jie prekiauja. Pakeliui, važinėdami savo mersais, išprievartoja pilną moterų, be gailėšio. Ir visos jų šventyklos pilnos, kaip vyrai žudo moteris, Amazonės.
Ama atimančią žmonas, beje. Kaip važinė ir žudo. Na, tai vat, jeigu mes paimsim šią nūdieną, tai pamatykit, įsivaizduokit, Kauno mafija su tam tikrais daktarais, ar ne, atvažiuoja į Marijampolės turgų ir užgrobia Marijampolės turgų išaudydamas marijampoliečius. Tai yra visa ta istorija, turgaviečių, kurioje nieko kito ten nėra. Ir vaikai tai studijuoja kaip pačius didžiausius įvykius. Kažkokia tai iš viso absurdas, nesąmonė. Vietoj to, kad studijuotų, kas kam tarnauja šeimą, jie studijuoja mūšius ir kaip kažkokia tai raketininkų kompanija važinėjo ir žudo ir prievartavo moteris. Ir vienas kita. Ir tai pateikiama pas mus kaip pati didžiausia vertybė. Nesibaigia, kaip prasidėjo nuo 3000 metų prieš Kristų. Ir va čia va, pirmieji užėmė iš Sudano afrikoniškoji dinastija, tos atsikėlusių žemdirbius Egipte. Tada jie pasikvietė Hiksus arba Hetau. Hetau tie Hiksai išvarė getai iš Azijos. Kai aš sakau Azijai, šiandien matote iki Kinijos. Iš tikrųjų Azija yra va šičia. Va, Azija. Tai yra dabartinis, iš viso Azija yra savoka kaip Jonija. Tai yra prie Egėjo jūros. Va, čia yra Azija. Ašuva dar kitaip tariant originalų kalbą. Ašuva. Vėliau išvirto Aziją, o vėliau į Asiriją dar. Bet Ašuva yra pirminis. Tai va čia. Bitinija čia yra ir kitos žemės. Tai va ši čia sakykim, pasikviečia tos Hiksus arba Hetus, naująją tą dinastiją Egipto 1800 ir jie žiniai paėma išvaro tos afrikoniškąją, sudanietiškąją dinastiją ir galiausiai per Nefertitės ir Amenhotepo laikais sukuria pirmąją dirbtinę veidrodinę ideologiją. Tai va dirbtinė veidrodinė ideologija, kas yra tavo veidrodinis atvaizdas, suskaldomas tikrovė. Dabar aš keletą dalykų pasakysiu, kas tai yra. Jinai yra 1400 metais prieš Kristų gimimas, vadinamas Išrahel. Išrahel. Išrael. Išra daugybė devų, jeigu iš originalo aš išversiu. Ir tas Išrael yra labai įdomiai sukurtas. Tai yra pirmoji socialinės inžinierijos valstybė. Veidrodinių principų sukurta. Tai kom tas veidrodinis? Pavyzdžiui, dabar aš pasakysiu keletą savokų. Nevairuok neblaivas. Nevairuok neblaivas. Kas galvoje vyksta? Taip, vairuok blaivas. Kodėl? Ar ne? Kodėl aš sakau, nevairuok neblaivas ir jums dabar bumt, ne obolys. Vis tiek obolį matysit, ar ne? Ne kriaušė, ne moteris. Kas yra? Pasąmoniai neiginių nėra. Ypač vaiko, kuris iki 6 metų yra hipnagoginiai būsenai, iki 6 metų jie sąmoningumo neskleidžia ir todėl, jeigu vaikai sakai, negalim neliesk, jis būtinai ateis ir įrodys, nes jis supranta, kad galima liesk. Turi kalbėti su vaiku teiginiais. Teiginiais. Ir dar kartą teiginiais. Neiginių nėra vaikui. Tai vat jeigu nori, kad vaikas kažką padarytų, tai būtinai pasakyk, negalim neliesk. Ir pamatysit kas. Va dabar aš dirbtinio veidrodinio principo. Išvarkinti man dekalogą. Dekalogą, 10 dievo įstatymų. Tu susipažįsti su visu tuo, nuo pat ką mes mokinom šitų. Mes mokinam vaikus ir po to stebimės, kad visa tai, jie žino, kaip tai daryti. Iš kur? Tuo, kad vietoj teiginių yra neiginiai. Tai yra veidrodinių principų sukurta ideologija. Tai yra socialinė inžinierija. Ir ta socialinė inžinierija, pagrindus jūs dabar praėjot. Ir pirma, kurią galit stebėti ir mokytis, yra Išrahel. Ir aš dabar galiu netgi vieną vardą užrašyti. Abraham, ar ne? Kuris atrado Abraomas, ar ne? Tai Abraham išsiverčia iš egiptiečių kalbos kaip didžioji ra širdis. Be egiptiečių kalbos, krikščionybės, islamo, judaizmo, kabalizmo studijuoti yra tas pats, kas eiti į po vandens 7 metrų gylį be jokios įrangos. Mirštat iš karto. Tuo, kad nieko nebesuprantat. Tuo, kad veiksmai yra. Tai va, tai yra dirbtinė visiškai ideologija, socialinė inžinierija, kurią mes matom. Pirmas darbas tų vaikų, pavyzdžiui, mošė yra tekantis vanduo išsiverčia.
iš senosios kalbos. Aš dirbau Lietuvos Biblijos draugijai pakankamai ilgai. Tai Mošė yra tekantis vanduo ir pažiūrėkime, Mošės vedami to tekančio vandens. Amen yra beje Amen Hotepas, Amon Ra, Saulės diskas dar kitaip tariant, Amen. Tai pasižiūrėkit, ką padaro tie šitie žmonės 40 metų praklojo dykumoje išaugę ant tų dekalogo 10 dievo įsakymų. Pirmas miestas yra Jerichas. Kas iš Jericho lieka gyvas? Viena prostitutė, kuri nuleido su šniūrais ten porą žvalgų. Baisiausia tai, kad yra priežastis, aš galiu paprasta. Iš Hiksai, Hetitai užima Egiptą, kadangi egiptiečiams vyriausias žinys iš egiptiečių kalbos išsiverčia sapnų piešėjas, sapnų kūrėjas, darbas toksai, tai sukuria sapną apie pažadėtą žemę, Abraham, kur ir išrinktąją tautą. Tai yra tobulas fanatizmo programavimas. Tobulo socialinė inžinierija, kuriant buferinę zoną tarp tačių hetitų Hiksų ir tarp pačios Egipto imperijos dykumoje. Ir va tai buvo karinės ideologijos sukūrimas, kurios darbas buvo ir išliko žudyti, ir tą jūs matote iki pačiai dienai. Kaip prasidėjo, kaip ten atėjo karas, taip ir tęsis. Ir visą laiką bus. Tokia, kad ideologijos darbas toksai. Nes išrinktosios tautos nėra, yra išrinktoji žemė, ir pažadėto žemės taip pat nėra. Išskyrus žemę sodą. Ir žemę chaosą pragarą, kurį mes kuriam tame sode. Ir net pačioj Biblosas yra miestelis, Biblija iš ten kilo, Bibilius jį įkūrė, geras pavadinimas. Tai karvedys toksai finikiečių. Tai yra, kaip pasakyti, labai gražiai pasakyta yra, kai jie atėjo į mūsų žemės, mes stovėjom ant žemės, o jie rankose turėjo Biblijas. Tada jie pasakė, užsimerkit ir pasimelskim, mes užsimerkiam ir meldėmės, kai atsimerkiam, mes rankose laikome Biblijas, o jie laikė mūsų žemės. Na, toks lygiavertis mainas. Tai ši čia buvo tiesioginio prasme įkurta karinė valstybė, kurios veiksmus matote iki šiai dienai, nes ideologija yra užprogramuota veidrodinių principų. Tuo tarpu, kaip pas egiptiečių kalboje eina vieni teiginiai, ši čia eina vieni neiginiai. Ir kaip tai veikia, tiesiog studijuodami galite aukščiausio lygio socialiniais inžinieriais tapti. Ir kurti ideologijos veidrodinių principų. Komunizmas, ar ne, internacional socializmas, nacional socializmas. Tai nėra tauta, tai yra ideologija. Ideologijos visą laiką valdė ir valdys pasaulį, tik ką ta ideologija skleidžia. Gyvybė ir mirtį tu gali pamatuoti. Ir pačioj Biblijai parašyta yra. Yra tam pačiam sode, žemėje, du medžiai. Vienas gyvybės ir mirties, o kitas, tai yra pažinimo medis, ar ne, o kitas gyvybės. Tai yra, atsiprašau, pažinimo yra gėrio ir blogio, ir yra gyvybės medis. Kas valgys nuo gėrio ir blogio medžio, mirs. Jeigu jūs tik tai paragavot, gėrė buvo, jūs mirė, jau esat. Tai, kad pas jūs pasaulis veidrodinių principų skilo. Jūs vieną sparną nusiplėšėt savo. O jeigu jūs valgysit nuo gyvybės medžio, jūs be abejo skleisit gyvybę. Pačioj Biblijai parašyta. Kaip viskas, pirmas dvi eilutės perskaitė, užvertė ir parašė žalios musmirės. Dideliais kiekiais valgant mirštama. Akimirksnė. Islamas, judaizmas, krikščionybė. Mažu kiekiu pavalgiai, mirei, nes visas pasaulis pasidaro į gerus ir blogus. Pažadėta žemė, išrinktoji tauta, neišrinktoji. Ir pažiūrėkim, kur ateina krikščionybė, islamas, didesnių nelaimių ir konfliktų aš nesu matęs žmonijos istorijai ir didesnio genocido. Tai kad pateisinama mirtis, žudimas dėl pažadėtos žemės. Jeigu to mes nepripažinsim, ir todėl vyras yra Dievas. Ir netgi pačiam krikščioniškam mokyme demiurgas vadinasi iškrypimas. Ja? Tai va čia pirmoji. Ir va šitą pažadėto žemės išrinktosios tautos ideologiją pamažu, bet užtikrintai tvirtinosi tose prekyvietėse, turgavietėse. Tai kad tai karinė ir vyriška ideologija. Ir pažiūrėkime, jinai visur įsitvirtino. Graikijai, Italijai, Finikiečių imperijai, visur.
Tai kad tobulas vyriškas pasaulis, kuriam problemą sprendžiam ir be pabaigos. Ir geriausiai tas suskambo Romėnų imperijoje Cezario metais. Tai va čia yra tas taškas, kuriame susiduria Roma su Sarmatija, su senaja pasaulyje žiūrė. Keltai, galai, italai, ką jie darydavo? Romos piliečiai vadinamieji senatoriai, senex, latino kalba, tai yra senoliai, senex, senatorius išsiverčia. Ir jie maždaug buvo įkurti iš Azijos išeivių, prieš 700 metų prieš Kristų iš Azijos, iš Jonijos, pati Roma buvo įkurta, tai nėra joks amžinas miestas, nieko ten ypatingo. Tik tiek, kad tai buvo turgavita, kur prekiavo su galais, su keltais ir etruskais ir kitomis gentimis tenai. Tai ši čia įvyksta pirmieji vadinamieji turgavičių, tokie dideli karai, tai taip, kurios apingė finikiečiai, punų karais vadinami, pirmas, antras, trečias, trečias baigėsi visišku šitos Kartagenas nugrėvimų ir druską apipylė. Ten 600 tūkstančių gyventojų išskirdė, druską apipylė, viskas tvarkoja, miesto nebėra su visais žmonėms, problemas nėra. Tai vat ši čia romėnai užvaldė tas turgavietes, bet jie nelindo, o mums čia buvo nusispjauti. Civilizacija čia klestėjo ir taip toliau. Čia pakrašiai neturtingo žemės. Kalba nuo to labai kito, nes kalba persikėlė į abstrakcijų pasaulį. Nes buvo uždaros erdvės, dykumoje nepastovės ilgai ant saulės, todėl buvo dievas uždarytas tuose namuose ir visur kitur ir prasidėjo abstrakcijų šešėlių pasaulis. Šeolis beje hebrajiškai, jeigu kas domisi šitą kalbą, šešėlis išsiverčia, šeolis. Ir ši čia viskas kaip ir vyko, tegul nu ir čia va, tas vyrės vyro glėbi ir mirdavo, turgavietės vidury. Sugriovę. Bet Galija, Germanija, tai buvo tos Sarmatijos dalis, Dakija. Ir va čia, kai romėnai pagaliau vieną gražią dieną pavergtieji tų visų kolonijų gyventojai, nebesutiko nemokamai dirbti. Tai mes žinome kaip Sparadoko arba Spartako sukilimas. Jeigu kai žmonės atsisakė nemokamai dirbti. Spartako sukilimas, tai buvo, kai finikiečių ir kitų žemių kolonijų, turgavičių pavirkti žmonės atsisakė dirbti nemokamai. Tai tada teko nusamdyti milžiniškus legionų kiekius, nes 2000 tų senatorių nekovos. Bet legionierių samdydavo iš kitų kraštų ir nusamdė. Ir kadangi tie visokiems piratams turtą išdalino, tam prisiplėšta iš tų miestų. Ir šiaip nelabai turtingi buvo atsiskaityti, nelabai buvo su kom su tais legionais maždaug 74 metais prieš Kristų, 72. Nebuvo už ką atsiskaityti. Ir va čia galim laikyti Romos imperijos gimimu, kurioje mes šiandien gyvenam. O gimimas labai paprastas. Reikėjo kažkur kareivius. Reikėjo atlyginimą kažkaip tai jiems sumokėti. Ir tada Cezaris priejo genialų sprendimą. Jeigu, sakykime, buvo 2000 senatorių, o kam tie 2000 turi tą valstybę valdyti, galiu aš vienas valdyti. Bet tam priklauso karinė jėga ir be abejo turtų rezervai tam tikri. Nes čia su abstrakstėjo ir atsiskaitimo vienetai. Turto apibrėžimą pasikeitė. Apibrėžimas pasikeitė. Čia ketvirtoj paskaitoje bus. Tai jisai nukreipė, kadangi Galija, Prancūzija tuo metu turėjo apie 600 aukso kasyklų, nukreipė visus legionus ginti vieną helvetų berods gentį. Ir taip gindamas per 7 metus išpjovė vadinamieji galų karai apie 7 tarp 1 milijono ir 7 milijonų vietinių gyventojų. Ir dabar įdomu, jeigu Cezario laikais vienas romėnas, Romos, tas, sakykime, jau romėnų užimtų miestų, pilietis turėjo mokėti maždaug per metus 2 dienas dirbti, kad mokesčius valstybinius susimokėti biurokratiniam aparatui išlaikyti. 2 dienas per metus. 2 dienas per metus reikėjo tiek užtekdavo, kad mokesčius valstybinius susimokėti. Tai pradėjus tuos karus, mes jau gauname kitus skaičius. Kur šiai dienai kokius mokesčius mokam, istorijai tokių nėra buvę. Iš karto sakau. Tai va, galų karai pagimdė milžinišką karo mašiną, kuris su armija tiesiog užgrobdavo kitų žemių resursus ir juos išdalindavo. Užgrobė kitų žemių resursus, iš karto į pagalbą atėjo dakai arba trakai, viena iš sarmatų genčių. Ir Trajanas apie 100 metus po Kristaus juos pribaigė Trajano kolonose, ten galit pasižiūrėti, kaip atrodo visas tas vaizdas, kaip civilizacija atneša. Dabar įsivaizduokite, labai gražų žodžiai, ten, kur jie ateina, lieka tik tai pelenai ir mirtis. Tai yra romėniškoji civilizacija. Nes romėnai niekur netėjo taikiai.
Niekur. Netgi ant tų kolonų yra parodytos nukirstos galvos ir žudynės ir visa kita. Labai baisus dalykai iš tikrųjų. Ir dabar žiūrėkit, jeigu mūsų kokie nors tenai vyrukai tam bušido ring žiūri, arba ką šitenai, nu nieko tokio, ar ne? Bet įsivaizduoju 160 arba 150 dienų pražiūrėti gladiatorių kautynės. Tiek dienų trukdavo gladiatorių žaidynės. Žinot, kas tai yra? Šakutė išsitraukė į akį draugui ten arba priešininkui ištraukė, galvą nukirtai. O tai buvo pramogas romėnų kultūroje, civilizacijoje. Gladiatorių kautynės. Čia jų pramogas. Ir to mes mokinom vaikus labai normaliai istorijos mokyklos. 150 dienų paleistų žarnų, išprievartautų ir nužudytų moterų arenoje, žvėrių skerdynės. O tai yra rumėniškoji civilizacija. Rumėnai vienintelė civilizacija ir kultūra, kuria absoliučiai nieko nesukūrė, išskyrus teisyną. Tam, kad patys neįsižudytų. Tai vat visa rumėniška kultūra nieko nesukūrė. Absoliučiai. Net rašto. Nei miestų, nei vandentekio, nieko. Viskas yra perimta iš kitų. Sakau, nieko nesukūrė. Vienintelė, kuri nieko nesukūrė, bet kuri geriausiai valdo propagandos ir iliuzijos meną. Iliuzijos įlūžio, sąmonės įlūžio. Tiesiog įlaužia smegeninės labai gerai. Ir va šitą ideologiją nuo Trajano laikų pradėta ieškoti, kas gali pakeisti. Ir geriausiai suskambėjo Konstantino laikais, kai jau gotai, kadangi Galija buvo užimta, Dakija užimta, į Sarmatijos žemės, kaip atsakas prasideda gotų judėjimas, tai gotai vagoti, mėgoti, nudaigoti, gojus, ir visa kita yra mūsų senieji žodžiai, kurie atspindi esmę. Tai buvo dievui, sakykime, pareigai tam tikrai pasišventę žmonės, kurie išėjo demontuoti politinės Romos imperijos galią. Gotų karai nebuvo tautų kraustymasis, nes tautų kraustymas yra, aš atvažiavau, pavyzdžiui, Anglijai, aš ten gyvenu, dirbu, nieko nešaudau, nežudau, va čia yra tautų. Bet kai aš atvažiuoju, žaudau visą administraciją ir savo lietuvių ten administraciją susodinčiau, čia jau yra užgrobimas valstybės. Tai vat gotai visur ateidavo, išaudydavo romėnų, išžudydavo romėnų administraciją ir atstatydavo senąją savąją. Toks buvo gotų darbas. Todėl tai buvo dievo žmonės ir labai vargingas jų gyvenimas. Išeiti gotus reiškia išeiti mirti. Buvo. Ir pilna gudas ir dar kitai. Tai va šitas karas prasidėjo, romėnai apie 300 metus po Kristaus, jau nuo 100 po Kristaus pradėjo iškoti ideologijos, kuri pakeistų kilusiai iš Sarmatijos ideologiją, iš moterų. Pradėjo iškoti ir surado Milvien tilto mūšyje. Tai maždaug 312 metai po Kristaus, kai Konstantinas kovėsi su Maksentijum. Maksentijos pusėje kovėsi sarmatai, o Konstantino pusėje kovėsi arabai. Arabai, aramėjai, armėnai yra ta pati gentis. Tik tai pasako skiriasi šiek tiek. Tai va, jisai suprato, kad vienintelė ideologija yra, kuri visą šitą pakeis, yra pažadėtose žemės ir išrinktosios tautos. Ir gotus perprogramavo, nes jie iš tikrųjų buvo išrinktoji tauta ir atėjo pažadėta žemė. Ir vat, kai aš sakau, yra aikido pats geriausias kovos menas, kai tu neturi jėgų sudoroti savo priešininko stipraus, šiuo atveju romėnai gotų, tai tada naudoji jo jėgą. Ir tada tai yra ideologinis ginklas. Ir va čia šiuo atveju buvo pakišta ideologija, kuri buvo supinta visiškai su mitraizmu. 90% krikščionybės yra mitraizmas. Aš čia daugiau trečioje paskaitoje apie tai papasakosiu. Ir apie išrinktąją tautą ir pažadėtą. Ir pažiūrėkim, visi romėnai persikėlė į hierarchiją bažnytinę. Visi. Tiek Konstantinopolio hierarchija, tiek bizantietiška ir romėniška. Ir visus tos gotus tiesiog perprogramavo. Ir tada, kai jau Karolio laikais tai tapo vyraujančią ideologiją, visus jos atgal metė tiesiog ant tos armatijos ir mes patys vieni su kitais kariavom vadinamose kryžiaus žygiuose. Todėl, kad jiems buvo pažadėta ta žemė ir ta ideologija tik tai gali užimdama kitus resursus, karinės ideologijas gyvena tik užimdamas resursus ir jos valdydamas kurti ir kažką daryti. Nes tikrasis turtas be abejo yra žemė ir žmonės. Visa kita yra tik tai abstrakcijos, už kurias gali įsigyti žemė ir žmonės. O tos abstrakcijos, kas apibrėžia, tas ir valdo tos žmonės. Todėl turto sąvoka yra visiška abstrakcija. Todėl, kad visa religija pasaulėžiūroje yra abstrakcija,
kuri nieko bendro su tikrove dažniausiai neturi. Tai va taip gotus metą ir mes kaip atsakymą pabandėm vikingų judėjimą. Va čia yra Konstantino pinigas, ant kurio užrašyta Sarmatija devikta, Sarmatijos nugalėtas. Tai vesdamas krikščionybę, Konstantinas tuo pačiu išleido ir pinigus Sarmatijos nugalėtas. Ir čia matome pamintą ir moterį, ir visą tik žmogų, laisvę iš esmės. Tai va čia gotų judėjimas 150 metais prasidėjo prie Prūsijoje, skilo į dvi dalis visi gotai ir Istros gotai, Vislos gotai ir Dunojaus gotai, ir jie iš esmės demontavo visą Romos imperiją. Jeigu pasižiūrėt, kokie valdai, čia yra Romualdas vėliau išvirto, bet originalė, Langobartų vadas yra Grinvaldas. Grinvald. Jokio aš Romualdo nematau. Taip kaip ir Džeimsas, lietuviškai aš parašysiu, užsimuškite, ieškokit, nerasit Džeimso. Tai kad aš lietuviškai parašiau, tai taip ir latiniškos transkripcijos tos vardus iš esmės iškraipydavo. Tai čia yra Grinvaldas, Romualdas, prašom susipažinti. pinigas jau. Ir va čia yra tos gotų žemės, čia yra sarmatų žemės dar, taip ir įvardintas. Storium pars arba išiai, išsiverčia nekas kita kaip rytų gyventojai, rytų žemės. Tik tai 20 amžiaus pradžiai būga tą žodį įvedė, aišiai. Nėra aišiai, yra Storium pars, Storium gentės, rytų gentis. Bet yra venedai, sarmatai. Sarmatai jie žygiai. Čia matom ir burgundus. Čia matom, čia visla. Čia dabartinė Lenkija. Pamariai. Ir rytų Vokietija. Čia matom ir burgundus, ir langobardus. Visi, prašom, italai, prancūzai, yra anglai, saksai, išeiviai iš rytų Europos. Tokie pat žmonės kaip mes. Ir tik tie, kad ideologiniai skirtumai mus pribaigė. Čia buvo pažadėtos žemės išrinktosios tautos ideologija, mes suvesta į pasąmonę ir sąmonę ir po to tiesiog mesta ant mūsų atgal. Ir dabar, jeigu pasižiūrėsim pasaulio istorijoje, praktikoje yra vadinamas toks žodelis Merovingian lie arba Merovingijų melas, tai yra pirmųjų karolių arba Šventosios Romos imperijos įkūrėjų vardas, kuris pradėjo skaičiuoti visą istoriją, labai paprasta, kas žino savo miesto įkūrimo datą? Kas žino savo miesto įkūrimo datą, pasakykit man. Kokio nors miesto Lietuvoje? Žinot? Jo. Jo, 153, ar ne? Kas, pavyzdžiui, Kaunas 1365 berods, ar 1366, kai Kauno pilį apsupo ir visus sudegino, nužudė, ar ne? Klaipėdos yra 1253 metai berods atskaičiu. Kas dabar už to slypi? Ir visi mes švenčiam tas datas, ar ne? Dabar žiūrėkit, Kauno paminėjimas 1365-66 yra apsupo pilyje vietinius gyventojus kryžiuočiai, visus sudegino ir žudė ir mes dabar visi švenčiam. Kas Klaipėda yra? Buvo Klaipėdos gyvenvietės kelios. Atvažiavo kažkas tai su laivais ir žudė visus, sudegino su pilimis, su viskom, su žvėrimis ir mes dabar švenčiame. Palaukit, o kodėl aš turiu švęs, kad mano visus protėvius žudė? Kas čia per nesąmonio, kodėl aš švenčiu dabar? Va čia ir yra Merovingian lie, Merovingijų melas. Istorija pradedama nuo krikščionybės ateimo ir dažniausiai tai yra pačios kruviniausios datos bet kurios tautos istorijai. Krikščionybė neįvėmo į pasaulio, tai šalinė tie taikiai, išskyrus Airiją. Bet 1066 metais po Hastingso mūšio ten taip pat su krauju buvo vėl atgal sugrąžinta į Šventosios Romos imperijos glėbį. Iki 30% buvo išžudoma gyventojai, įvedant krikščionybę. Vienintelė ideologija, kuri beveik pralenkė, buvo komunizmas. Tai vat komunizmas, krikščionybė, islamas, judaizmas lygų mirtis. Bet tai turi būti aiškiai parašyti, nes kuriant problemas, matom, neišsprendžia problemų. Niekada. Ir švenčiam žudynių datas. Ir mokinasi vaikai, kaip kariaut, pradedant mergaitėmis. Sveikų protų tai nesuvokiama, bet taip pas mus yra norma. Tai aš sakau, reikalinga ta neošvečiamoja epocha, švečiamasis iš naujo laikotarpis, kur mes sujungtumėm tą praeitį
su dabartim ir pagaliau galėtumėm blaiviai žiūrėti be gėrio ir blogą. Blaiviai. Tai va čia ta šventoji karalius, beje, taip ir rašosi karalius. Čia va ta šventoji Romos imperija ir paskutinės žemės, be visur iš karto iškertamas giraitės, visur uždaromos šventyklos, visi žiniai žudomi, pasaulio centras perkeliamas arba į Jeruzalę, arba į Romą, arba į kitą kokį svarbesnį miestą tampa pasaulio centru, tik ne tu nedaug, Dieve, tu būsi pasaulio centras, kas iš tikrųjų yra. Ir čia matom paskutinį kartą paminėtą Sarmatijos žemės, jau 16 amžyje. Yra Sarmatija ir Samogetija. Samogetija yra Žemaitijos senasis pavadinimas. Jeigu mes imsim Žemaitiją, mes turėsim tik 600 metų istoriją, jeigu imsim Samogetiją, turėsim apie 3000 metų rašytą istoriją. Samogetija. Jau Lietuva krikščioniška, Latvija, Livonija krikščioniška, Mazovija arba Mažoji Getija ir čia Samogetija. Paskutinė, kuri priėmė Europą į krikščionybę, buvo Samogetija. Getija. Getų žemė. Taip pat. Ir va čia pažiūrėkim, Lietuva yra paminėta pirmą kartą 2009 metais, jeigu pasižiūrėsim, yra Gedimino stulpai, yra Rasijos, Rasija buvo kaip karinė valstybė sustabdyti krikščionybės veržimasi į Sarmatų žemės, Rasija, Rasos. O pats vanduo per šventes Rasų vadinosi Lieta, Lietos vanduo, iš ir slaviškas Lieto. Tai kad jeigu Lietus yra vyriškos giminės, tai Lieta yra moteriškos giminės. Ir va šita valstybė buvo, kai Rasija žlugo Vladimiro laikais 1988 metais, iš karto yra įkūriama kita valstybė ir čia rašoma, kad kažkokie tai va tie pagonis, vos ne vasario 16, lietuviai Rasijos ir Lietuvos pasienyje nudaigojo ten tos politrukus kelis. Nes tai yra grinai politiniai komisarai siūsdavo, kurie nieko kito gyvenime netrokšdavo kaip mirti už Dievą. Nu ir mirdavo. O iš po to politinis skandalas ir iš paskos ateidavo įjungti pažadėtą į žemę. Ir jeigu jūs pažiūrėsit Lietuvos ir Rasijos herbus, jūs nelabai didelis skirtumas. Aš po to parodysiu, čia yra Odino ženklas iš tikrųjų. Odin yra vienas. Tai yra tie trys pradai, tie trys lomai, kurie susijungia į vieną dėl vieno tikslo. Tai vat Lietuva buvo sukurta. Kaip valstybė, žlugus Rasijai, žlugo vikingų judėjimas, vytis, yra tas pats vytis. Ir dabar, jeigu jūs turit centų, litų, išsitraukit ir pažiūrėkit ant herbo Lietuvos valstybės, kas yra. Vytis. Tai čia ir yra tas pats perkūnas iš tikrųjų, tas pats Odinas. Ir vytis yra ne kas kita, kaip tas, kuris kovoja... Skandinavija. Skandinavija yra genoma ta pati, mes įkūrėm Skandinaviją. Mes R1A genoma, taip. Gotija, Skandinavija yra iš mūsų, jie neturėjo, tiesiog gyventojų ten nebuvo. Iš viso tenai maksimum, nežinau, jeigu ten 200 tūkstančių gyventojų visoje Skandijoje galėjo būti vitingų laikais, nes ten valgyti nėra. Visas ir visa genoma, 60% vikingų sudarė Rasijos ir Lietuvos gyventojai. 60% mūsų yra vikingai. Genoma tokia. Ideologijos yra kaip RNR. RNR tai yra virusas, kuris ateina iš išorės pavasarį ir sako, laikas perjungti, žema baigėsi, vasara atėjo. Arba laikas baigėsi, vasara praėjo, žema ateina, perjungiam, RNR. O ideologijos yra kaip RNR. Ir šitas buvo gyvenimas matriarchatiniam pasauliu labai geras, turbūt nieko keisti nebesinori. Ir visos ideologijos kaip virusai. Krikščionybė, islamas, judaizmas yra tik vienas iš virusų. Bet jeigu su virusu susitapatinsi, o ne su to, kas turi DNR, šiuo atveju motinomis ir vaikais, tiesiog tu išnyksi kaip reiškinys. Arba visa aplinka kaip reiškinys gali netgi išnykti. Tam formai, tam pavidalė, kurį mes šiai dienai pažįstam. Ir jeigu mes dabar pasižiūrėsim mokslo kreivę, tai tik tai 18 amžiui jūs nustepsit. Tik tai 18 amžiui mes pasiekėm tą mechanikos išsivystymo lygį, koksai buvo antram amžiui prieš Kristų. Mechanikos, aš kalbu. Tai, ką jūs čia matote, yra vadinamas antikirėjas mechanizmas, 150 metai prieš Kristų, heliocentrinis
Saulės centrinis modelis, kuriame galima skaičiuoti planetų padėtis mechaniškai. Kaip kompiuterėje. Prašom, susipažinti. 150 metai prieš Kristų antikrėjas. Mes tik tai 18 amžiui tokį mechanikos lygį pasiekėm. Koks tai buvo antras amžius prieš Kristų. Minties lygį mes pasiekėm turbūt tik tai apie 19 amžiaus pradžią, 18 pabaigą. Koks tai buvo to pačiu laikotarpiu. Visby lęšiai, 1000 metai, yra Gotlande randami, čia šalia ir Lietuvoje turbūt yra, manau, tokių pat krikštolo pakabukai, bet jos pamatė, kad jie šiaip be metalo visokiai yra. Ir tiesiog paėmė, kaip jie yra tokio atstumo, įdėjo į beržo tošį ir pamatė, kad tokią optiką, tokio lygio, įskaitant apdorojimą, mes pasiekėm taip pat tik tai 18 amžiai. Įskaitant mikroskopus ir teleskopus. Galilėjus neturėjo tokios optikos, kokia buvo prieš tūkstantmetį. Čia vadinamieji galite visi pasidomėti Visby lęšiai, Visby lenzės ir antikirėjai mechanizmas. Įsitikinti kokio lygio. Tai vat tas viruso laikotarpis, jisai iš esmės žmoniją suskaldo į gėrį blogį ir vietoj to, kad žmonija kažką pradėtų kurti, tiesiog kuria mechanizmus, kurie įžudoma. O tie, ką mes vadiname kažkokiais naujais dalykais, pasižiūrėkit to lygio filosofų mintį. Žmonių religijai ir jūs pamatysit, kad mes tikrai tik 18 amžiai pasiekėm. Iš esmės visas tūkstantmetis nieko kito kaip karų ir dar kartą karų. Kuriame dominantė be abejo, kaip ir sakiau, jeigu šeštam tūkstantmetį ten, sakykim, Vincos kultūroje, Bojano kultūroje, šitos Goble Ketekė, mes randam moterį. Moterį, centrą matom didžiausius civilizacijos klistėjimus ir ten, kur moteris ateina, jūs pamatysite taip pat, pavyzdžiui, Elizabetą II, Elžbietą, Rusijai ir Elžbietą beje pirmoji, Anglijai, irgi padarė tą revoliuciją. Kultūrinė, iš esmės lūžiai. Ir jeigu mes pasižiūrėsim, kur buvo tas armatė, mes pamatysim, kad jis buvo tarp Juodosios ir Baltijos jūros. Ir va ta europinė arba karališkoji sarmatija ir esame R1A genas, kur prašom susipažinti. Niekas kitas kaip ideologijos mūsų nesuskaldė ir niekas kitas kaip mes, nes nepasveiksim ir neatstatysim. Ja, bet tu pirma pats turi atsistoti pasaulio centrą, pabūsti ir pradėti kurti tikrovę.